Sveiki, šiandien atvykę į žaidimą Žinau, kad meluoji. Šiame žaidime taisyklės labai paprastos. Žaidėjai prieš save turi dvi korteles, kuriuose yra užrašytas tiesa arba melas. Kitos komandos užduotis yra išsiaiškinti visgi, ar žmogus meluoja, ar sako tiesą. Ir šiandien mūsų žaidime dalyvauja. Pirmąją komandą turime Emilis Jokūbas, Benas Jaskūnas ir Nedas Zimantas. O štai antroje komandoje turime ne bet ką kitą kaip Mantą Pataraką, Mantą Kalderį ir Eglę Jurgaitytę. Kaip mums smagu. Šiandien noriu dar paprašyti jūsų šiek tiek komandos pažaisti kitokį šiek tiek žaidimą. Jei galite, sugalvokit savo priešininkų komandai po pavadinimą. Po vieną, jeigu galima. Ačiū jums. Emili, pradėkim nuo jūsų. Žodžiai ir du variantai. Nesakysiu, kas kurį sugalvojo. Bet pirmas buvo pėdikai. Okay. Antras buvo... Kaip jau sakė? Venerinių tyrimų padalinys VTP. Okay. Venerinių tyrimų padalinys. Ir dar Jaskūnas turėjo gal variantą? Gražuolė ir du pabaisos. Okay. O kodėl Eglė prie pėdikų? Galima paaiškinti. Tai suprantate, Emilis turi 6 žodžius. Tai I get it, nes tu irgi su bernais pisės. Mano komanda, gal mes turime nors pavadinimą? Turi Patarakas. Pas jos, kadangi jie visi trys frikai, absoliutus yra, tai monstrų biuras. Čia kiekvienas 3 skirtingom baimėm. Gerai, tai turime BTP ir monstrų biuro vablojim mūsų dviem komandom. Ar eidami į pasimatymą pasitikrinate savo būsimo konversanto socialinius tinklus? Ar įsitikinate, jog būsite saugus? Man pasisekė, jis šaulys. O žinot, ką sako apie šaulius? Šaulys tavęs nenužudys. Būtinai padarykite tą patį su savo perkamu automobiliu, naudodami Car Vertical. Car Vertical jums padės sužinoti daug įvairios informacijos apie savo norimą pirkinį. Ar jūs esate girdėję tokių žodžius kaip oi, šitą tai mamai pirko gimtadienio proga, mama teisių neišsilaikė, tai praktiškai vienoje vietoje ir prastovėjo. Oi, šitai tai kilimėlius išimtum, atrodytų, kad ką tik fabriką nuo linijos nuėmė. Oi, su šitą tai popiežius mokinos vairuoti, tai atrodo kaip dievo pabučiuota. Nepasitikėkite tuščiais žodžiais. Su Car Vertical jūs sužinosite daugybę įvairių ir naudingų dalykų perkant automobilį. Patirtos žalos, ridos klastojimą, užfiksuotos nuotraukos, savininkų kaita, vagysčių įrašai ir daug kitų dalykų. Ir tik dabar su nuolaidos kodu meluoji gaukite 20% nuolaidą. Nuolaidos nuorodą galite rasti ir video aprašyme. Nieko nelauk, jokių gal. Pasitikrink su Car Vertical. Ir paplojame Emilį Jokūbą, kuris pradės mūsų žaidimą. Emilį, paplojam. Okay. 9 klasėje per kontrolinį gavau mažesnį pažymį už tai, kad bezdėjau. Gerai. Koks kontrolinis, kokia pamoka? Fizika. Man atrodo, jau čia yra melas, nes jisai 8 klasėje, man atrodo, jau baigė mokyklą. Neperėjai. Man atrodo, 9 klasėje tai zonai sėdėjai solbanais, plėtriškinais. O tu galvoji, zonai mokyklų nėra? Pala, tu baigi visą mokyklą iki galo? Tarkim jo visą. Tarkim visą. O jeigu netarkim, jeigu iš tiesų 8 klasės? Tarkim 11. O su burna perdė, nes dabar tu mėgsi čia tavo toks... Jo, bet ne, tenais buvo ne pro burną, bet, aš ten buvo specialiai ir buvo pasikartojantis dalykas. O koks dažnis buvo? Atkartok tą bezdėjimą. Su burna, jo, vis tiek. Burna koks jis buvo? Jis nebuvo garsus, dar tam yra bairis. Šnipštukas, tiesiog. Būdavo labai kvapas didelis. O tu kaip žinojai, kad čia tu? O į kokią tu mokyklą? Nes visi žvengė, išėjai, mane rodė pirštais ir sako, Emilis vėl šaibas pysa. Andriuka, primeskė Emilis apsišyka vėl. O į kokią mokyklą į Panevėžį? Čia buvo profkil. Čia buvo Stanių. Ten už bezdėjimą ten didesnį pažymį rašo. Ne, bet žinok, tikrai, kad ir kaip keista, tenais buvo labai griežtų mokytojų. Buvo, kur žiauriai pyzdavo protą, chemijos būdavo žiauriai pikta, fizikos, istorijos. Koks vardas buvo fizikos mokytojas? Rūta, man rodos. Yeah. Tavo mokytoja profkiai buvo tokia kaip iš filmo Dangerous Minds, kur visus degradus galvoja išmokys fizikos, ne? Kur tipo, jinai galvoja privers visus tie, kurie, blėt, savo vardą neužsirašo. Aš pasakysiu taip, išmokti fiziką. Jinai tokia būdavo irgi kaip ir su panetkėm, nes jinai
labiausiai pyzdavo protą tiem, kurių nebijodavo. Nes pas mane tuo metu klasijoje buvo 2 mano klasiokai, 3-5 metų vyrai kažkur saugė. Tuo tai tikrai tikė. 100%. Rimtai, aš nekau, nes jie buvo paleisti iš kalėjimo ir kad jie vėl integruotųsi ir kad jiem būtų pigesnis gyvenimas, jiem kažkaip davė mūsų šūlės baraką, tai jie dar prie to pačio ir šūlę pas mus. Turėjo fiziką ant teigiamą išlaikyti. jo, ir buvo... O jie gyvi dabar? Blet, žinok, aš nežinau, jie Nesusirašo. Pas mus prasikeisdavo, nes pradžioj buvo 2 tie bičiukai po 3-5 metus, tada jie kažkur dingo. Jie vienus metus, man atrodo, jie 2 metus paėjo, dingo kažkur, bet tada juos pakeitė vienas iš Azerbaidžano, irgi gal Tracoka metų, kuris lietuviškai net nekalbėjo, jis tik rusiškai šnekėdavo. Gerai, kaip ta mokytoja prigavo perdžiant, iš vis jinai pati užuodė? Net, sakau, visi žvengia absoliučiai klasėje, nemylis vėl, nes aš čia pastoviai taip darydavau. Čia būna mano dalykas, aš pastoviai pisus žiaurė šaibas ir ypač toj pamokoj, nes aš žiaurė nemėgdavau tos. Na, humoro supratimus nepasikeitė, matau. Tos klasės. Bet jinai tau duodavo įspėjimą kažkokį ir tiesiog iškart pasakė, kad... Jo, sako, blėtė, myli Norkūnas, nebebezdėk, kiek tu gali bezdėti. Tau pavardė Norkūnas? Jo. Aš gavau Jokūbas. Čia antras vardas mano. O tikrai, numušė pažymį, mažesnį pažymį. Jo, dar mažesnį pažymį, turėjau gauti 4, man rodo. Gau 3 gal. Tu gerai, kaip tu reagavai, kai tau sumažino pažymį dėl to? Turėjai aiškinti. Aiškinai? Aš aiškinau, Kaip argumentavai, kad... Ką tu čia, blėt? Rūta, blėt. Fizė, netyčia. Pasilikai, palaukai, kol visi išeis, kad pakalbėtum su mokytoju. Oi, ne, aš pasakysiu taip, aš drąsus būdavau tik prie kitų. Aš niekad nebūčiau padaręs, kad pasilikti su mokytoju, nes aš feedindavau už to, kad jie žvengia iš manęs tie klasiokai visi, nes aš gadinu pamokas. Man atrodo, toks buvai, kur jo, bezdėlai per pamokas, bet po to atsiprašinėdavai į mokytojų kambarį. Šokolado. Prie kavos. Bet sakau, bet aš ten kažką su juo kuliojau tenais. Ką tu čia dabar, tai iš vis bezdėsiu dar pusmetį lyg. Tai o ką jin tau sakė? Nu nieko, sako, Norkūnai, kiek tu gali gadinti oro blembą, specialiai čia darai, kaip sakant, užvedi savo klasiokas, nes aš kai pradėdavau bezdėti, būdavo kiti irgi užsidelsdavo. Irgi tokie ten, o, blėdžiu. Žodžių grandinėlė vadinasi. Ai, blėt. Bet čia nėra kažkokios mokytojo priesaikos sulaužimas, kad už bezlus negalima. Už tai, kad nepatinka žmogus, rašai jam žemesnį pavyzdį. Jo, nes šiaip čia nėra leistinas dalykas. Jam turėtų licenciją atim, jai. O tai Ar Rūta bičas buvo? Vyras buvo Rūta. Ta Rūta. Jei ta mokytoja, tipo ją Rūta, tai palei kortelę tai būdavo Rūta, bet ten buvo 3-5 metų Azerbaidžane. ne, ten moteris buvo, moteris. Bet aš sakau, aš pyzdavau šaibas, ją nervuodavau ir tenais. Ką man tai manom? Aš tikrai toks geras, šiaip geras melas. Jeigu melas, tai geras melas, nes tinka prie jo. Aš geriau apie jį nemanau, tikrai. Čia grinai kažką, kas... Seniai profkiai ten laukiniai vakarai, ten karočią išeini nusimyšti, balą pakė. Žinai, jie mokytojai daro tos kaip per Family Guy tas bairis, kur taip pasveikinu, čia buvo tikrasis testas, 10. Tik tai jis nepataikė, perdimas nebuvo tikrasis testas. Tikrasis testas buvo atsistoti prieš mokytoją ir pasiaiškinti. Ne, bet jinai... Gali papasakoti, kaip jin atrodė. Papasakok. Lūpos tokios... Turėjo putlės lūpas, bet negražias putlės lūpas, tokios suskerdusios, tokios užsivėpusios, žiauriai suskerdusios. Alkoholiko lūpas, ne? Jo, tokios, net nemoku paaiškinti, atrodo čiulpę sausą bybį. Aš žinau. Tai būna šlapi dažnai ar? Jeigu tu dėdi bybį į burną, kuris šlapis, nežinau, ar gera idėja. Aš nežinau, aš dabar galvoju, kaip palyginti, tiesiog atrodo, ko gali. Žinai, kaip būna tas ledas. Tas toks ledas, kur sako, geriau ant odos. Sausas ledas. Sausas ledas, atrodo, sausą ledą čiulpia. Tokios suskerdusios lūpas, pamelinavusios, atvėpusios, tokie plaukai. Suplyšusios lūpas. Suplyšusios lūpas. Suplyšusios lūpas. Jo, kaip gyvatės sodui, nusinerė. Kur jinai eidavo per štaus ir bandydavo nuimti išnarą savo seną. Nepilnai snerus. Nedanerta tokia. Nedanerta ratelė buvo. Ir nedaneriukė, kaip aš ją vadindavau. Ir plaukai pas ją būdavo tokie, jinai iš veido šiaip netrodė baisi sena,
bet iš plaukų atrodė, kad jie gal 200 metų kokie. Ta prasme, Būna žmonės. čia Tai čia tiesiog malnutricija. Plaukai išduoda dažnai. Amžių. Jo. I know that game. Aš taip ir nežinau, kiek iki dabar, kiek į metų, taip ir nepasakyčiau, kiek tada net buvo, gal koks, sakau, nuo kiam iki 100 kažkur. Gerai, nu, supratom, vargšė mokyti, žodžiu. Jo, ir Gerai. Supratau, O tai ką mes galvojam? Tau labai didelį įspūdį padarė. Ir plaukai kaip pas Einšteiną. gali būt tiesa, žinau. Pilki pasišiaušė. Aš esu girdėjęs Panevėžį, kad tipo, pažymis rašo vapšė našalį. Aš dar esu girdėjęs, kad azerbaidiečių ten bendruomenė yra visai. Ne, nėra. Nes rusiškai, seniai, aš ne vieną žodžią rusiškai nemoku, tai jeigu būtų azerbaidžianiečių, daug būčiau išmokęs bent porą žodžių. Ką mano kairė ir dešinė rankos galvoja? Aš galvočiau, kad tiesa šiaip. Tiesa? Nu, bet tai mes galim lengvai paslysti, nes čia toks gal lengvas melas. Toks gyvenimas yra, paslysim arba ne. Arba plauksim. Tai Tu sakai melas? gali registruoti. Aš bijau, kad čia gali būti melas. Nu, bijau iš to, kaip vis taip apibūdino vis. O melus jūs galvojat, laida galvoja. Nu taip. Jisai pats, ne. Ble, aš sakau tiesa, žinai. Nu, davai jam tiesą. Mes tiesai. Manau, kad tiesa. Arba drąsa. Tai šaibą reikės dabar. Mano, kad tai yra tiesa. Myli, pasakyk, kaip iš tiesų buvo. Jo. Tai tiesa! Ir galim pradėti nuo pačio Manto Karderio. Palinkim jiems sėkmės, plojimais dar Karderį. Panevėžį. Tai jau žinai, kad tiesa. Panevėžį meluodavau, kad mano krikšto tėtis buvo tulpinis, kad marozai nelįstų prie manęs. Blemba. Čia jau niekad nesužinosit, kaip iš tikrųjų. Blemba, aš esu girdėjęs apie tave kalbų, kad tu, net nežinau, ar čia galim viešai sakyti. Kad tu esi, kaip sakant, net aš pats esu pastebėtas. Neliečiamas. Ne tai, kad neliečiamas, bet aš sakysiu taip, tu buvai pastebėtas su tam tikrų kasto asmenim. Tranzais. Dėl tranzų tai sėdi. Ne, čia ne apie Bangkoką, žinai, čia apie Panevėžio gatvės, kad Kad su rimtais bachūrais gerdavau. Pasakys taip, jo, tu buvai pastebėtas su, tarkim, vienu kitu veikėju, kuris iš veido atrodo, kad yra užmušęs 8 žmonės. Kiek metų buvo, kai pirmą kartą pasakei, kad su tulpiniais? Iš pirmo kaseko reikėjo išlipti, man atrodo, 14 ar 15 kažkas. Ką čia prikaseikinai? Nuvarėm pas tokią draugelio puskę. Balium nepavadinčiau, nes ten alkoholio nelabai buvo. Nu, toks biški buvo, bet... O kiek metų? Man? Jai kiek metų? Jai? Tai visi ten vienu metu buvo. Pedofilų nebuvo 3-8 metų. Senio kažkokie ir mes 14. Azerbaidžianiečiai nebuvo jokių išmūnų programos. Ne, visi daugmaž mūsų amžiaus. Jo, tai ir ta situacija buvo, kad iš kitos kompanijos marozai atėjo, tai reikėjo bairiai nepaėjo. Kokiam rajone viskas? Kniaudiškis. Ja. Tai nebaigiai sakyti bairinę ir kas tada? Nu, tai reikėjo tada sakyti, kad pažinčių yra, o pažintis tai krikšto tėvas. O įvardinai specifinį? Baltušis. Jis 14-metės balį sėdėjo ir sakė, mano tėvas Baltušis. Įvardink žiūrovą mūsų, kas yra Baltušis? Ne, vienas Panevėžio gerbiamiausių gyventojų. Asmenų. Teigiamai atsiliepia. Bet tai blemba, nu, aš šiaip kiek žinau, va, tokių veikėjų iš Panevėžio, tai jie, aš manau, kažkaip vis tiek, nu, tipo, nebūtų, kad jie tiesiog tokie, eik tu nahu, jo, gal jo Baltušis krikšto tėvas, ne, sakyt, ką. Ne. Gilintųsi jie, tikrai gilintųsi šitą. Jie tada, ta prasme, po kryžminės apklausos teko mes šitą melą. Ai, tai metėjai. Bet aš šį dar naudojau ateityje. Jau tokiai labiau gal kaip bairė, žinai. O kaip jie išpirko, kas buvo dėl to? Nieko, koks Baltušio vardas? Baltušis. Kasparas, blėt. Kasparas, Merkelis ir Baltušis. Ir ne vieno viercho vardu Kasparas. Negali būti Kasparas esi. O ir toliau vis dar naudoja, kiek laiko teisės tas naudojimas tavo šitas? Tai iki galo, kiek gyvenam Panevėžyje. Kiek gyvenam iki 12 klasės, nes paprastai, žinai, Emilio, aš papasakos, baigi 12 klasę ir stoji į Vilnių. Tau gal kitaip, žinai. Tai aš po 8 klasės galvoju, blėt, kur čia stoti. O nėra, kad jeigu apsimeluoji, kad Baltušis yra tavo krikšto tėvas, Dvigubai gauni. kad dvigubai gauni, nėra tai? Gavai dvigubai. Ne, negau, nes
Nu, ten neįsirutulioja į tokį kritinę situaciją. Ne, nu, ta prasme, 14-15 metų ten nėra, kad jau pradedi, čia jau, blėt, prie 2 mašinos atvažiuoja, dar tavęs per laiptinės. Tai va, dabar sakai, kad naudoji šitą iki pat išvarant iš Panevėžio, tai realiai jau ir 18-19 vis dar turėjai naudot, bet tada jau situacijos turėtų rimtesnės būti. Tai gerai, tai kokiuose tada situacijose teko naudoti? Bent vieną tokį pavyzdį, kur jau nebuvo puskė 14-likinė tavo, kaip sakant, problema pagrindinė. Buvau pas kitą draugelę puskį. Kitą draugelę puskį. Bet tau jau buvo 18, jai vis dar 14. Seniai, vat ir alaus nebuvo. Čia aš pasakysiu Matthew McConaughey, žinai, aš seniai, bet puskės lieka. Bet draugelio puskės pagrindinė. Alright. Panevežį visas pavojus aplink draugelio puskės sukas. Nes tu kitaip prieimą per mergų neturėdavai. Manoma. Tavo, jeigu draugelis, eini per draugelių puskės, nes per draugelius įstras negali, nes, nu, čia kaip pusbrlis, žinai. Amoralu, jo. Jo, amoralu. Ir veidas toks pat kaip Jo, atrodo, laižytumai su Arnoldu, blėt. Jo, tai per puskis eina. Ne, būdavo po tos pažįsti, miesto šventį, žinai, Emil. Tai gerai, žinai, ir kas buvo su ta kita puskė draugelė? Nieko nebuvo, su puskė niekada nieko nebuvo. Aš gerbdavau. Tai gerai, bet ta situacija, kur tu buvai pradėjęs, kur aš jau tavęs klausiau. Tai kokia žiūrėjau? Antra situacija. Antra, nu ta jau, kur jau vyresnė. Ne, čia jau būdavo, pala, kaip aš pasitiksliu, mano Krishna tėvas. Kad nesumeluočiau. Pasimeti biškį gal baltūšį pasuknio. Po to jau buvo, po kelių melų jau buvo žmonėm, mano draugų kompanijai, blėt, buvo, o gal mes rimtai kažkaip bandom, tipo, nes baltūšė vaikas mūsų amžiaus buvo. Tai gal kažkaip, jeigu mes su baltūšiu pradedam draugauti, gal mes rimtai pramušam, blėt, kad skrištai. Jeigu mes, va taip, įsivaizduok, visą laiką meluoji, kad baltūšis tavo krikštatėvis ir tu pisi baltūšį sūnų matvarai, balį kitą. Tai jau nebeturi kontrargumentų. Ir būvi. Ir ne. Gerai, bet tu paskui, pirmą sakei, kad paskui jau sakei tik tai prikolindama šitą. O tai paskui dar sakei, kad buvo kažkokių rimtų situacijų, kur šitą bandai prastumti. Taip nepapaskai. Taip nepapaskai, Katlis. Nėra čia ką pasakyti. Reikia komentarus, ką galvojam. Man tą Aš sakau, kad Katleris, aš dabar taip pasakysiu, jeigu jisai tiek tikrai daug kartų būtų melavęs, kad jo krikšto tėvas Baltūšis Panevežį, kai dar pats Tulpėse gyvena, dabar šiuo momentu jame Eglė turėtų seilis nuvalinėti būtų, nes jis jau pats nebegalėtų nusivalyti. Jis jau būtų suknežintas daug kartų, man rodo, už tokius dalykus. Tai labai sunku šiaip įtikėti. Tai manai, kad melas, ar ne? Ja. Nudėjai, tu sakai, tu žinai. Tu su pampersai sėdi dabar ir tau. Buvo tikrai kažkas padaryti. Ne, bet buvo 2 metus, kai negalėjau kramtyti maistą. Aš užuodžiu irgi melą, žinokit, man atrodo, kad čia melas. Užregistruosi, sakymą, kaip... Labai gerai meluoja, bet man atrodo, kad melas. Melas. Aš paklausiu Eglės, jisai sakydavo, kad jo Baltūšis krikšto tėvas būdavo, ar ne? Jinai tai nežino. Pusėserė čia yra Katlerė. Sen būčiau norėjęs, kad draugelis tokią puskę turėtų. Nelabai buvo. O ne Arnoldą. Toks, kur būdo, kur ateini pas puskę, pradaro duris ir, blėt, gal dar ne per vėl eiti į parką gerti. Visgi, ar tai buvo tiesa ar melas, man tai pasakyk. Buvo melas. Tai yra melas! Nes, kaip Emilis sako, tai jeigu tave pagauna tokia melė, tai tada ne dvigubai, blėt, 4 gauni daugiau. Jo, tai geriau jau, tegu ir žinai, gauti vieną tokį, negu po to už melą. Ne, čia žiūrėjau. Tai vengdavau šitą, nesakydavau šitą. Gerai, galima važiuoti toliau, o dabar jaunojo Nedo Zimanto eilė, duokdam jam šiek tiek peilę. Dirbdamas padavėjui Palangoje damušinėdavau klientų alų. 100%. O kas tai išgeria alaus ir palieka? Seniai dar line-up'e, blėt, damušinėjo alų prieš open mic'us. Ei, tu nematei. Ne, gal klientų alų, žinai, gal... Nu, bet taip, aš netikiu, kad Palangoje kas čia blogo, pavyzdžiui? Ne, tai čia nieko, bet kad palieka Ai, tu alų. viskas statai ant Palangos, ne? Dabar, kad jisai geria, nedamušta alų 100%, bet dabar dėl Palangos. Kada dirbai Palangoje? Tarp 11 ir 12, ne. Po 12. Čia prieš metus. Nu, čia prieš metus. Reliatyviai neseniai. Tuoj tu dabar klasi. Dabar aš į 6 perkeliu. Aš dabar baigėsiu. Kiek metų? 2 gal? Tai 14 klasė. 3. O dabar dar darytum taip? Dar liko įpratis, ar jau gavai kapeikos į... Nu, žiūrėk, jeigu tik tarp mūsų dviejų ir visų šitų žmonių daryčiau. Okay. O kodėl tu tai darydavai? Nes blaivam užpisdavo dirbti? Ne, mes damušinėdavom alų jau į darbo pabaigą.
Čia buvo taktinis manevras. Kadangi mes po kiekvienos pamainos mes varydavom Palangą gerti ir sakau, kad nereiktų gerti Palangoje daug, tai mes jau pradedam apšilti. O tu daug žmonių palikdavo alų? Kokia gera logika. Nepatikėtų. Nu, tai po kiek palikdavo? Tiek va. O pizdoji kokteilį, visus įvairius alus į vienas, visom seilėm. Žinai, kur ten su ledukai, kur ledukai nutirpė tenai ir biški rūžava tokia. Jo, likę. Alų damušinėdavom, mes su pizza damušęs. Bulvytas damušinėdavai free? Keptą duoną damušinėdavom. O ne, pavostydavai stiklinės prieš tai. Jeigu tu būtum gerus pavostydavai. Žiūrėkit, aš atsiprašau. Atleiskit. Ne, žaidime galim, backstage galim. Ei, tu neišduok, mano panažiūrės. Reiks jūs atsiprašyti. Kiek per vieną vakarą daugiausiai esi damušęs klientų alaus? Litrais ar kokią tarą? Nežinau, nu vat... Gėrimais? Šotukais. Iš bokalais. Nu kokius 8-9 gal. Bokalus? Negali. Ta prasme, suveikiai paliekas. 8-9 galekus. Liekanas 8. Liekanas, taip. O tai tu žiūrėdavai, kas tenais geria, ar nesvarbu visiškai? Nu, jeigu moteris maloniau, žinai. Aš negaliu paaiškinti šito. Būdavo lygiai lūpdažę aplaižė. Uždėdavai visą burną ant lūpdažę. Pasimdavau į kambarį, vėliau materialai. Bet tai nieks nematydavo, kad tu taip darai? Žinai, kas yra, kai tu užeini jau, kai ateini ten, kur indus plauna, ten nėra moralinių normų. Ten absoliučiai visi daro, ką nori. O jis gali būti, kad Jūs nežinot, jis dirba Palangoje iš vis? Bliam atrodo toks kaip iš Basnavimo. Atrodo, tokie ir varo, tokie ir dirba, ble. Ten buvo ne pačioj Palangoje, tas kempingas buvo 5 km nuo Palangos. Tada baigdavom savo shiftą, sėsdavom į Bolt ir važiuodavom į Palangą. Tai gerai, o sakai, ten, kur plauna indus, moralinių normų nebėra, tai kas ten dar vykdavo? Pyzdavo stiklinės. Man jis pasako. Ne, maistą damušinėjom, esu matęs, kaip labai daug pipirų prideda į maistą. Specialiai? Esu matęs, žiūrėkit, jeigu žiūrit, tai darbdaviai mano praeitį. O dar yra tas kempingas lyg? Man atrodo, kad yra. Yra. Esu matęs daug alkoholinių gėrimų vartojimo darbe. Ar galioja 5 sekundžių taisyklė virtuviai? Ten ilgiau. Išmeti karbonadą ir įdedi. Porą minučių būna, žinai. Žmonės nesasmulkit. Jeigu nieks neužlipa, reiškia dar galioja. Ne, šiaip pirkojom čia gerą vietą, tikrai nieko nesakau. Ne. Koks Nieko patiekalas nesakai. mėgstamiausias buvo? Iš griliaus tūnas. Tūnas grilinas? Jo. 10 sekundžių taip, 10 sekundžių taip. Jo. Niekad tavęs šiaip neprigavo, niekas neklausė, kodėl tu šaldamas. Ne mes, ne vienas aš buvau, žinai. Savininkas irgi darydavo. Ten buvo organizuotas nusikaltimas. Gerai, o kaip tas pokalbis įvyko, tipo, kai jūs nusprendėt visi, davai geriam, ar jūs visi atskirai tai darėt ir po to, žinai, čia kaip apie masturbaciją, kur visi masturbuojas, bet niekas nešneka ir tada 17 metų, žiūrėkit, visi dročina mane, jo, blėt, pagaliau galim pašnekėti apie dročinimą. At some point pradedi suprast, kad visi kiti turėtų tą patį daryti, nes kaip jūs funkcionuojate, jeigu ne, žinai. Ar būna taip, kad tiesiog visi geria ir tu atėjai ir tiesiog perėmė tradicijas? Jo, aš įsiliejau į grupę, kaip bet kuris lietuvis gerdamas. Tai mes su kolegas, draugų. Tai nesipeždavo dėl tų likučių, kas pirmas paims. Kas paėmė stiklinę, tas ir gauna damušį. Ne, bet ne taip turi būti kieno staliukas tas geria, ne nuo to staliuko. Ne, kas paima stiklinę, nes mums buvo taip išauklėję, kad mes, jeigu pamatom stiklinį, net ne mūsų staliukas, mes taip turim paimti ją, kad jinai nestovėtų. Taip, bet jūs tuščią turit paimti stiklinę, bet... Jeigu žmonės, žinai, išėję, bet dar nenurinko kas nors, tai tu irgi turi padėti nurinkti. Gerai, o tu pasimdavai, va tarkim, randi tokią, ne? Pasiemi, nusineši virtuvę ir įpisi vienu gurkšniu, padedi ir eini toliau dirbti. Da biškai atsigauti reiktų patiekti. O tai nebūdavo taip pat ant savininko ar kažko, kas galėtų pamatyti. Kamerų. Nu gal prie savininkės, žinai, nedamušinėjai, ten, kur indus plauna kamerų nėra, yra tik praėjimo į lauką ir prie baro. Ir buvo blind spot, kur nematydavau. Blet, šiaip jis man tikrai germofobą nepanašus. Žmogus, ne? Na žemės pica. Monstrų biuras, kaip sakant, yra. Blet, čia gali. Man tai tiesa atrodo. Esi prisigėras, taip netyčia. Nu, esu porą kartų, bet dažniausiai dozuodavau. Aš prigerdavau tiek, kad išgėręs dar 2 gėrimus Palangoje būčiau rojui, žinai. Gerai. Tikslas šito buvo, čia buvo pridrinkai. Kad tiek žmonių palieka galeką. Paliek, nes nenori tu tiršti. Nes matai, būna, pavyzdžiui, sėdi 4 bičiai, užsisako 16 alaus ir pist reikia išlėkti, žinai, parašo kažkas paskam, Rasborkas Palangoje, pistinas kažkas basankį, reikia išlėkti. Gerai, o Bokas dar užsakė bokštą alaus ir palikė
bokšto. Pas mus nebūdavo alaus bokšto. Jo. Deja, bet nebūdavo. Logiška, kad nebuvo. Nes klasikinė vieta, ne? Taip. Gerbtina vieta. Taip, standartas. Gerai, aš tai manyčiau, kad tiesa. Tiesa, jo, aš irgi manau. Ir tavo atrodo? Nu, žinok, gali būti, kad mus 3 apmulkimai. Paklauskim Nedo, ar tai yra tiesa ar melas? Tai yra tiesa. Tai yra tiesa! Nedo melų. Gerai, o dabar mano gero draugo kolegos, vieno gražiausių vyrų, kuriuos pažįstu, Kristiano Beilo, lietuviško Kristiano Beilo ir tai yra Mantas Padaragas! Esu už savo namų orkaitės išmetęs 100 įvairiausių patiekalų. Nu, Patkė, aš tai pasakysiu, taip aš gerai Pataraką pažįstu ir, kaip sakant, kad ir atrodo iš išorės kaip Christian Beilas, bet, nu, namų situacija, aš net nežinau, kaip žodžiais apibūdinti, išmato, šlapimas, pelėsiai, nagai, dantis, oda išnerta. Nu... Aš kanalizacijai gyvenu, apie ką tu žinai, aš mygolas esu kažkas. Kaulai visokiausi. Ne, nu, aš tave žinant, jo. Leidas yra Patarakas. Nu, nu, kaip? Nu, aš palei ofiso situaciją mūsų vertinu, tai pasijo, jisai turi nuo žiemos dar bonkių. Bet bonkės nuo žiemos nėra 100 patiekalų. Nu, aš tarą priduodu ir viskas. Bet Patarakas taupus yra. Jo, jis taupus. Tai jis reiškia suvalgy visą. Jo, šitas geras pointas, ar jisai išmestų? Jums Patarako nereikia šitam. Nereikia. Samprotavimu. Čia viskas aišku yra, kad jis tiesiog charakterio analizų daro. Kad jisai meta už to, čia viskas aišku yra. Tik klausimas dabar, ką tu darai su tais likučiais maisto. Ar tu darai jos visus su šiupeliu į bleką ir lazanę įsikepi iš to viso, ar... Ne. Ką darai su jais, kodėl tu meti tenais? Ten nes žiauriai neskaniai darydavo valgyti. Kas neskaniai? Tėvai darė neskaniai valgyti. Tu namie taip darydavo? Jo, namie. Ir gyvas dabar esi? Nu, normaliai viskas. Ar prieš tave smurtaudavo? Tai tam, kad nesmurtautų. Kur čia logika, kad nesmurtautų, tu mesdavai už orkaitę? Nes jeigu tu nesuvalgysi, nu, diržą gausi ar dar kažką. Ne, nebūdavo taip, jis normaliuose šeimose užaugo. Aš nežinau, jeigu mano vaikas mestų, aš vienas disfunkciniai šeimoje užaugau. Aš sakyčiau, apžiok bordiūrą. Tai va. Gerai, tai tu tiesiai už orkaitės mesdavai? Jo, tiesiai už orkaitės. Kiek to metų būdavo? Čia iki 11 tas kažkur tęs. 11 metų. 100 patiekalų metėjau. 100. O tai kada tave pagavo? Ties kelintų patiekalų? Niekad. Bet mama kepdavo? Dažniau tėvo mesdavo lauk. Gerai, tai buvo... Sakė jisai, kad iš orkaitės ištraukė ir išmetė. Jeigu mama ateina... Kokie patiekalai? Būdint keletą savo neskaniausių. Gerai, vienas neskanesnių. Makaronai su kečupu ir razinom. Ir jis mane teisė dabar, kad aš žorkaitės metu tokį patiekalą. Aš pilną lėkščią spagečių. Žinai, kaip šitas vadinasi Novosibirsko firminis. Understandable. Gerai, tai... Aš nesupratau, tai už orkaitės yra orkaitė ir... Yra orkaitė, yra tarpas. Taip. Ir aš tiesiog paimu lėkštę ir visus spagečius tenais, viskas. Koks orkaitės tarpo dydis? Nu, toks, kad telpa spagečiai. Tai palauk. Ar pas tave orkaitė ir kaitlentė vienas dalykas buvo? Kaitlentas nebuvo, kai 11. Let jo, dujas. Gerai, toliau patiekalai, dar kokį vieną. Kroč, ten turėjo būti plovas. Bet visi azerbaidžianiečiai panevežiai, tai nėra receptų gerų. Buvo ryžiai, aliejus ir morkas, toks patiekalas. Ryžiai, aliejus. Ir buvo kieti ryžiai, tiesiog aliejuje ir morkos gabalai buvo supjaustyti. Bet 100 patiekalų čia per kokį laiko tarpą? Per vieną? Nu, tai iki 11 metų, iki 11. Bet man jėkinga, kad mes visi komikai hujovai augom, suprantam šitą patiekalą ir Gaitytė nesprendė. Jinai nesupranta. Jis tokia, kur krevetės? Kur krevetės? O tai kada jūs baulus šlašišus valgydavote? O čia ta orkaitė, čia... O tai palauk, o tai pusryčiam nebūdavo avokado taustai? Oi, blėt. Pala, aš tai nesuprantu vieną dalyką, tai gerai už orkaitės. Yra orkaitė, ar ne? Ir tu ten meti maistą. Jo, yra skylė. Ten labai... Tai kur krenta tas skylė? Už orkaitės, karočią, numetė, ne? Aš išmesdavau apie 3-2 patiekalus per savaitę, 2 dienų intervalais, tai tas maistas sudžiūna ir mumifikuoja. Ja, tas viršutinis sluoksnis sulaikydavo kvapą iš apatinio sluoksnio. O kada mama rado? Ir jis per laiką tampa į dulkes. Žinai, senas, bet jeigu sujudinsi nedaug dievė, tada pradėsime... Ir maždaug biški prasikas jau dinozaurą ramiai. Vasilija. Kada mama rado? Metų ten nafta bus jau. Kada? Yra nuo slėgio. Kada mama rado? Jo, kaip Kada mama rado? Niekad nerado niekas. Tai dar pas jūs tas stovi? Kodėl ir mečiau tiek daug metų, nes niekas niekad nerado. Kiek laiko tam būte gyvenas? Visą gyvenimą? Nu, kokį 7 metus. O tėvai dar ten gyvena? Ne, jau viskas. O kiek metų buvot, kai išsikraustė? 11,
Ir, nemeluosiu, atsirado graužikų infestacija. Turėtų, logiškai. Įdomu kodėl. Ir... Nes aš, pavyzdžiui, aš irgi mesdavau, bet aš į maišiuką sudėdavau ir tada per langą mesdavau. Aš su savo tą patį darydavau su masturbacijos išskirom. Su pasiekmėm. Dar vieną patiekalą kokį nors. Dar vieną Galvoju, ant receptų jį prigauti. Aš nebus prodą man sėlės pradėk receptūros. Ryžiai salėjim tai Blet, kalėjimį negaudavai tokių. Oi, tu patikėk ten. Ne, tu kalėjimį nemesdavai iš orkaitas. Ne, aš buvau orkaitė. O šiaip, biški, side questas. O kalėjime reikia pabaigti, sakydavo, jeigu nepabaigsi, orus keisti. Arba lis. Ta prasme, turėdavai, jeigu bachūrus eis, turėdavai maistą visą pabaigti? Ar kokios panetkės kalėjime buvo su maistu? Blemba, šiaip aš nežinau. Ten arba, jeigu skanu, tai tu valgai, tu pisą suvalgysi, nes tu labai daug nevalgysi. Bet jeigu neskanu, tai būdavo tokių žmonių kaip patarakas, kur iš vis nevalgydavo. Jeigu kiaulienas ypač būdavo, nes ten būdavo daug muslimų, kurie nevalgo kiaulienos. Bet jiems vis tiek duodavo, tai kas atsitikdavo, ateinu aš į šitą lygti. Aš sako, aš būdavau zonos orkai ten. Jeigu kažkas nenori maisto, už orkaitės viską metą man į burną tiesiai. Aš kiaulieną visą darydavau. Ne orkaitę vadinai. Dar pasakysiu, neduokit 6-mečiam, 7-mečiam vaikam valgyti vidinių organų, jie dar nėra pasiruošę. Kepinėlės dar labai šlykštai. Dabar va džizbizas, ne? Ahuienai. Nu dabar jau jo. Gruzinas. O valgytų tau duodavo kepinų? Tai išmesdavau žorkit. Pasvalgydavau makaronų kokių, ten dar ko yra po apačia, biškit ant tas padažas, vis tiek kažkas įvyksta, suvalgyt ant tas svogūną kažkokį. Ten pas tave praktiškai žorkaitis kažkoks žmogus galėjo atsirasti. Razinas kaip akis, kepenis, nafik, organai visi. Tai sakau, tada graužiko infestacija absoliučiai buvo. O kai graužikai atsirado, kažkokia reakcija tėvų buvo, kad o iš kur čia pas mus pelių, jeigu švarus namai? Nu, nežinau, bet na jis... Ar tu jas irgi iš orkaitės mesdavai? O kaip tu tą kvapą virtuvės apibūdintum? Tas ir yra, kad tik žalias maistas būna pasirodo. Jeigu nemeti ten sriubų, visiškai su skyšiais visais ir taip toliau. Ir sakau, nu va, aš turėjau ryžių su aliejum, užpėlė aliejus ir bet konservuoja. Nebuvo jokio kvapo. Ne, nebuvo jokio kvapo. Grūzdinti ryžiai, karočią, būdavo. Jeigu iškeptas maistas, bakterija yra sunaikinta, tas maistas sudžiūna, mumifikuoja. O negalvoji tiesiog tėvam pasakyti, nes skanu nenori. Bet tu bakterijų už orkaitės būdavo. Kokiais laikais, tu galėjai pasakyti savo tėvam, kad neskanu? Oi, jeigu man neskanu būdavo, aš toks... Nu va, ir žaug kultūringas. Matai, kaip skiriasi. Ne, aš neturėjau tokias prabangos. Pas mane baisiai vanelina. Smilkalai tam yra. Jo, bet vis tiek 100 patiekalų. Bet šimt neįmanoma, ten pizda būtų virš orkaitės. Sudžiūnas, viskas išgaruoja, mumifikuojas, pavirsta į dulkes. Laiks jūsų jau. Laiks spėt, Antanai. Polink laiką. Gerai, atsiprašau. Aš žinau, kaip sakant, patarakas asmeniškai, žinau, kas per... Nu, aš negaliu sakyti šitų dalykų ant kameros, ką žinau apie jį, bet jūs šokiruoti visi būtumėt. Bet kadangi aš tą žinau, ko negaliu sakyti, aš manau, kad šiaip sakau, kad įmanoma, kad tiesa čia buvo. Bet 100 patiekalų. Aš sakau, kad... Tai gal ne 100, gal žinai, nu, tipo... Nu ne, bet čia tiesiog virš. Esu savo namų orkaitės išmetęs 100 įvairiausių patiekalų. Bet keliais 100 gali būti. Nu gerai, 100 ne, čia jau netikiu. Bet tu sakai, kaip... Iki 100, jeigu būtų, aš patikėjau, va dabar paimu. Iki 100, jeigu paimu... Vienas jau tas, ne? Jau 101 jau per daug. 99 patarakas. Bet čia bus virš 100, nesakai? Bus virš 100. Ne, melas. Gerai, mes paimam melą, ar ne? Man tai patarakė pasakyti, tai yra tiesa ar melas? Tiesa. Tai yra tiesa! Aš irgi galvoju. Man tas patarakas iš tiesų yra išmetęs 100 patiekalų už orkaitės. O dabar Beno Jackūnai, plojimai jam! Mokydamasis kunigų seminarijoje praradau nekaltybę. Ne, čia galim už daug ko kabintis. O tai čia neina prieš kunigų hipokritą priesaiką kažkokią. Kokią priesaiką? Ką aš, nu jis negali lytiškai be santykiauti su moterim. Tai aš dar nebuvau kunigas. Jisai nesakė, kad... Kas šitas laimingasis laikas? O jisai buvo kunigus? Kas čia yra su komikais ir kunigų seminarija? Dviem iš dviejų. Kam maldos neužtenka, aš nesuprantu. Neužtenka, matai. Nu tai su kuo praradai? Gerai, kada supratai, kad esi pedofilas? Tai mokytojų tapau. Gerai, jo, grįžkim biškiai anksčiau. Gerai. Kodėl sugalvojai kunigų seminariją? Mačiūti bažnyčią vesdavo.
Tai man irgi vesdavo, bet aš į kitą pusę nuėjau. Aš į teisingą pusę nuėjau. Kas tave taip sužavėjo bažnyčiai, kad galvoja, aš noriu vis neišeiti, aš noriu likti čia naimėgoti? Išėjau paskui aš. Nu, matai, ten vis tiek aš tikintis buvau. Dabar nebe. Prisižiūrėjai, blėt, čia kaip atidirbi dešrų fabriką ir dešrų nebevalgo. Čia tas pats. Tas asmo nebuvo su dešra. Tas asmo nebuvo su dešra. Gal ir susiję. YouTube'ai pažiūrėjo 10 faktų, kodėl Dievo nėra. Ne, aš tikintis esu. Ne. Iki bažnyčia nelabai. Kada pradėjai ir kada baigėjai seminariją? Pradėjau po mokyklos, tai buvo 19 kunigų. Ne, kad jisai kunigų. Jis kunigų, jo, čia jo dalykas. Čia viešai žinom. Gerai. Ketchuping. Gerai, čia kas dalykas priežastis, kur tu nusprendei mesti kunigų? Bet man įdomu, tiesiog. vienatvė, Tai nebuvo vienatvė. per mažai vaikų. Tos vaikus reikia prisivilioti, O tai ne? galima jau tą esminį klausimą, tai su kuo praradai? Su žmogu. Tai kokiu? Net labai Kelitis platus atsakymas. Ne, moteris buvo, nu tai moteris. Kiek metų? 8. Jūs geriau klauskite, ar tos moteris dvirtis buvo su pagalbiniais ratukus. Su kokiu trans, ar ji pati atmanevravo iki seminarijos? Jie gali buvo. Ne, čia nebuvo, kad aš seminarijai pačioj. Jo. Sodė buvo. Pas ją sodė Tai buvo. jūs leidžiate ant po savaitę? Nu, tai vasaros atostogas buvo, seniai. Tai žodžiu kaip zonoje, ne? Kaip toj atlaisvinto režimo Emilis zonoj. verė, kad kalėjime sėdėjo, aš savo norą sėdėjau, tai kalėjime uždaryti. Bet vis tiek dar turi tą alkoholiko kunigo, tas manieros, kur taip daro. Ta ranką ant pėties uždėjo, žinok, aš. Gerai, papasakok savai žodžiais apie tą sodą viskas. Kaip ten vyko? Jo, Jo. Kulėjai namelis ir... Ne, Bet apie visą vakarą. Kaip atvykai ten ir kaip, kada ištraukiai. Su Šaranu atvažiavau iki... Čia Berčiūnas vyko. Berčiūnas? Nu, ten susipažinau su jau. Buvo vaikų stovykla. sutapimas, nemanau. Nesu vaikų buvo, ten buvo savanori. Tai mokytoja buvo Ne, vaikų. jin pilnametė buvo. Ne, tai mokytojas irgi pilnametė. Ne, nemokytoja buvo. Buvo ten Berčiūno stovykla. Žodžiu, buvo mokytojas, vaikai ir pilnametė vieno. Kelios buvo, turėjau pasirinkimą daug. Gerai. Jai buvo 19, gal 20. Kiek tau buvo? Man buvo... Metais vyresnis buvau, žinau. Koks vardas jos? Gal 2. Koks vardas? Ja. Kunigunda. Pysi protą. Kunigunda, ble. Gerai, atsigerk ir pasakyk tikrą vardą. Negaliu. Jinai žiūrės, man tai teismą paduot gali. O tu vis dar gali meluoti pagal kunigo tą priesaiką, kurią davai? Pažinties nuveina ir viskas. O kai jau žinojai, kad nebebūsi kunigas, jau supratai, kad nebebūsi ir gal jau pasikeitė kas nors tavo gyvenime? Pradinį ugdymą stojau. Starpimas? Nepadedi. Ne. Nu tai gerai, bet... Gerai, sorry, papasaka apie tą vakarą. Jo, kada tu supratai, Matau tau nejaukų, reiškia. Kada supratau ką? Kad tu ne... Moteris traukia nebe. Jo. Visada šitą žinojau, visada šitą. Nu, žodžiu, buvo taip, kad aš su ja bendravau ilgą laiką. Ilgą laiką bendravau, mėno buvo gal neilgas laikas. Ir tos stovyklos jis pažino. Net kaip mėtas. Buvo mėnesis, kai aš ją pažinojau. Ir tada pas ją negalėjom varyti namus, nes tėvai ir. Ir sako, aš turiu sodą. Sako, varom į sodą. Aš su Šaranu žoliu atvažiavau. Šaraną turėjau tėvų. Ir... Tik zibisnės vaiko kėdutė buvo. Kokia nuo 1 iki 10 jos išvaizda? Bet pasauliui, ne tau. Ne kunigui. Holivudo skalė. Kiek maždaug? Na, 7-8. Ble, melas. Tai žodžiu, melas. Visiškas melas. Spaudžiam. Ką tu to nori pasakyti? Meluoji, ble, senė. Aš 8 turiu, ble, pusę metų, karoči. Tavo 10, kokia 8? Senė, aš sodė, ble, šeškinę išpizdavau, ble. Atvarė kunigus su Šaranu 8 sodė išpizdavau. Sakė, nepagarba, ble. Melas, stabdom. Uždraustas vaisius, senė. Stop, melas. Greta, tu, jeigu pana būtum Eglė. Aš nepasakiau,
tada. Ar tu, pavyzdžiui, norėtum permėgoti su kunigu? Kur žinai, kad jis negali. Aš nebe kunigas, Jis wannabe kunigas. Atsimink. Kas? Wannabe kunigas. Wannabe kunigas, bet vis tiek. Nu, ne. Aš dar sutanas neturėjau. Bet tai... Nu gerai, sorry, pabaig istoriją ir tada... Bet šiaip galiu pasakyti. Nepabaigiau žodžio aš. Istorijas. Ką? Kodėl? Sorry, kad pertraukiau. Ačiū, man tu, ačiū. Nu, nuvarėm į sodą, buvom džiną gėrėm, nealkoholinį. Aha. Ir kai jį išgeri, jau sunkiai mechanizmą veikia, taip sakant. Nu ir išgėrėm tą džiną, klausėmės muzikų kažkokių ten katalikiškų. Viešpatės lėlyje. Ne, čia popsuka. Čia Eglis. Mainstream. Klausėm. Vargonų nėra. Silpni ir ištroškę. Nu ir sakau, gal nori manęs. Geras gėjimas. Ble, čia kaip Ei, gal nori manęs? Šilanskis anekdotą pasakoja. Ir reiškia, žim. Sako, nu, pabandom. Tada aš ieškojau. Ar jūs tik dviesi buvote, ne? Ar ten balis buvo? Ar jūs Ne, dviesi. O taip pat ten buvo ta vaikų stovykla dar, ar ne? Ne, čia jau Ai. pasakė. Ten prasidėjo mūsų visas, taip sakant, santykis. Tave jaudrino. Ir ką pasakė? Nu, Sakė, tipo- Sako, jo, nori. labą nor. Ne, iš Panvežį. Nu, taip. Nu ir viskas, aš ieškau kupriniai, taip sakant. Ko? Nu ko? Prezervatyvų? Prezervatyvus. Negali šitą. Neleidžiu. Gali pasakyti, kad viso, bet prezervatyvų. Alkoholinė prezervatyva. Užsidėjau, žiūri, be laipsnio nestovi. Nu ir žodžiu. Bandai su tazeriu prikelti. Leis taip tos pirštus lap, aš nežinau, jūs nematote iš ten, bet aš kai čia sėdžiu, jis pasakoja ir laužo tas pirštus. Jinai negyva yra. Čia ne monstratūra, čia blėt monstratūra. Duokit pasakot, baig papasakot, nors kažką pabaigsiu. Nu žodžiu, buvo taip. Susiradau aš viską jau, kol sėdėjau palinka Liepą šalia kelią, kaip sakant. O tai neprašai Dievo pagalbos šitoj situacijai. Nepadėjo. Arba jos pagalbos. Dievas man tyčia neleido turbūt. Tai žodžiu, bet tai esmė tai, kad jeigu tau ką? nulinko, tai tu nepraradai nekaltybės. Praradau. Kai Vidų buvo. į vidų baigiai. Galiu, kad tik tais. Į savo vidų baigiai. Gerai, Ne, normaliai. Bamba, ką čia reiškia savo vidų pabaigti? implosion vadinasi. Ne, viskas normaliai. Minkšti vidų kišai. Paskui taip, nu toks 60% buvo. O jeigu jos klaustum, Standartinė. o jinai sakytų, kad jūs mylėjotės, ar tik Jo, iš jo. tavo pusės? Žinai, ką jis sakytų, jeigu jas klaustum? Ir pasą rodytų. Tai gerai, tu po šitą įvykį nusprendai mes kunigus? Ne, aš tada su ją atlikom tą dalyką ir aš tada galvoju, kaip aš noriu pasimelsti. Meldėjais po sekso? Nesimelčiau. O tai patiko, tai kartotum? Su jie ne. Nu, blėt, aštunkė buvo, sen. Nu, su aštunkė ne. O matai, aš grįžau į seminarą paskui. Ir kiek sveikų Marijų turėjai sušnekėti? Jo, sakai, iš pažinties. Tai klausykloje. Aš šitas išpažinti, aš galiu pasakoti, taip sakant. Nu gerai, bet vis tiek turėjai draugelim pasigirti, ne? Gerai, Mes paskui išvengtą einam toliau. Mel. Gerai, mes sakom melas. Gal, Melas, tai jo. jokių klausimų nebeturite, esate tikrinę, kad Benas Jaskūnas iš tiesų neprarado nekaltybę studijuodamas kunigų seminarijoje, o mes sužinokim, kaip ten buvo iš tiesų. Benai, ar tai yra melas ar tiesa? Tiesa. Tai yra tiesa. Jeigu čia yra tiesa, vienai tikrai neaštunkė. Aš prisikabinu, kad neaštunkė. Sakiau 7-8. Nu gerai, aš net 7, sakau, parodyk jos fotkas. Paskui parodysiu. Žinai ką, jeigu jinai ne 7, tada užskaitam kaip melas. Jeigu sakinys, pana. Bet čia retas atvejis, kai šio komandai, bet man atrodo, kad čia dar blogiau, kad čia tiesa buvo, nes dabar Berčiūnas Lavonas ir tiesiog kažkur. Nu gerai, pizdu, priimsim L, bet aš ne. Tai Benas ateina su gražiom merginom į atvirus mikrofonus. Jo, šiaip jisai aš esu matęs su 5 ledinėm. Jo, jisai šiaip ateina. Kada čia buvo? Open mic. Man kaip jėkinga, Gal jum ir pikčiausia, kad jie atskūna 7. Seni, su 5 ledinėm panom tik šunis arba gėjai vaikšto. O ne, blėt, bahūrai, kurie pisų tas 5 mergas. Ir šiandienos mūsų rėmėjas yra Čiaz. Čiaz yra lietuviškas traškučių gamintojas bei saldumynų ir kitų užkandžių šopas, garsėjantis savo drąsiais išskirtiniais sprendimais ir skandalingais skoniais. Čiaz.lt rasi visko. Ten yra viena stotelė geram vakarui. Daugybė įvairių pasirinkimų, aštrūs užkandžiai, saldūs užkandžiai
įvairių skonių gėrimai ir daugelis kitų. Na, o dabar šiek tiek linksmesnių naujienų. Čia pristato tortilijų traškučius. Tai yra čedario ir kanapių skonio. Tortilijos labai universalios. Jas galima valgyti ir be nieko, ir su dipais, ir dėti įvairius patiekalus. Pavyzdžiui, pasidaryti načios, pasitrumpyti į salotas ar tiesiog valgyti prie sriubos. Šitos pastoju prie sriubos valgau. Čia prie čili sriubos žiauriai gerai sueina, pabandykit. Labai labai skanu. Čia taip pat pristato klasikiniai traškučiai didesnėse pakuotėse, net 130 gramų. Karamelizuotų svogūnų ir kanapių skonio. Šių traškučių tekstūra yra kitokia nei prastų ketil traškučių. Šie yra klasikiniai ir didesnis pakelio dydis. Aš esu didelis smaližius ir negaliu gyventi be cukraus. Pavalgęs kažko sūraus, visada noriu kažko saldaus. Čia turi įvairiausių skonių saldainių, kurių kitur aš paprasčiausiai nerandu. Mano asmeniniai favoritai – Tetris guminukai. Jų švelni tekstūra tiesiog šoka mano burnoje. O jų skonis pakutena visus mano gomurio taškus. Aišku, taip skaniai ir saldžiai prisivalgius, noris kažko aštraus. Čia į pagalbą ateina Hot Chip Beef Jerky. Aštrios jautienos skonis užburia mane ir nukelia į saulėtą Pietų Ameriką. Tada šiek tiek atsigert noriu. Ir čiumpu savo mėgstamiausią nealkoholinį sidrą El Gattiero. Bet taip pat skanus skonis Vostok. Chess.lt didelis rinkinių bei pavienių produktų pasirinkimas. Ir paklausykite šito. Su nuolaidos kodu melagis gausite 20% nuolaidą užsisakant iš elektroninės parduotuvės Chess.lt. Nuolaidos nesisumuoja. Visa informacija Chess.lt. Gerai, o dabar uždarys mūsų viešnia Eglė Jurgaitytė. Važiuojam. Arabas atskrido į Lietuvą manęs parsivežti kaip savo žmonos ir ieškojo manęs. Faktas, seniai. Gerai. Prieš kiek laiko buvo? 16 man buvo. Pedofilas. 10-11. Ne, aš atskridau ten. Kaip susipažinot su Arabu? Per vaikų Euroviziją? Na tai Eurovizija, ten... Jų alai. Tai mes su juo nesusipažinom gyvai. Aš po to pamačiau žinutes jo. Tai tu per kur rašė? Per Messengerį. Iš kur jis tave sužinojo? Aš nežinau. Prieš kiek čia laiko buvo? Prieš 9 metus. Bet jis atvarė tavęs prasiskraidinti, tu vis tiek turėjai kažkokį kontaktą, turėjai jam atrašyti, flirtuoto reikia. Nu tai aš tiesiog netyčia atradau jo žinutes Messengerio requestas ir tada aš pradėjau scrollint, kad... Kaip Nu tai atsidarė? viskas prasidėjo hello, how are Gali you? akcentą labiau padaryti. Ir labiau galvą. Ne, nu tai tam viskas, tam prasidėjo. Ne, bet aš iš tikrųjų, jis tam buvo iš kažkur arabų šalies, aš tik nežinau tiksliai. Iš Graikijos. Latvijos. Ne. Tai gerai, tai ko jis norėjo iš tavęs? Tai jis norėjo, kad aš skrisčiau su juo, kad aš būčiau jo žmona. O tu jam sakai, kad tu nepilnametis? Tai jis žinojo, aš manau tą. Bet tu jam rašai kažką? Ne. Ar tik paskui pamatei žinutės? Ne, tik žinutės pamačiau. Ten buvo jų labai daug, tipo nuo ten hello, how are you iki ten... Čia atskūnų atvažiavo pas ją. O tai gerai, kodėl nevažiavai su juo? Nes neįtikino, nes ten siuntė, kad ten būtą išnuomavo, tai kažką... Ne, jisai buvo... Mane jis išgazdino labai... Nu, blemba, ne, tai palaukit, ne, tai apskritai aš neskrisčiau su arabu, čia net nesvarbu. Nu, ne, nu, ta prasme... Nu, tiesiog kažkokių random nepažįstamų. Aš kiek girdėjęs, patikėk, oi, neskryščiau, kad... Ne, nu, tai aišku, Be šansų, kad man ant krūtinės šikta. Ne, nu, bet to Jau klipintas timerį darai, jau trinė. Ne, nu, bet ten gan krypinės. Gražus buvo. O jis jo, gražus buvo, gal princas toks arabų. Ne, jis toks, man atrodo, senas dėdė. Nu, to 3. O tai jis atskrido į Lietuvą ir tik rašė, kad... Jo, atskrido. Jis atskrido, jisai ieškojo manęs, laukė prie mokyklos. Kaip jis žinojo tą mokyklą, viską? Tai Facebook'e, ką žinau, užsidėjus, tipo... Ne, nebuvo laikai, kai Facebook'e viską rašydavo. Jo. Adresą rašydavo. Durų kodus. Tada jisai tam fotkino kažkokią kebabinę ir sakė, mes čia eisim vakarienę. Man tai čia apie tai. Dar nebuvo. Ir kaip tu jam parašai, kad, tipo, nenori susitikti, ar tiesiog Tai ignoruoji? aš jį ten ignorinau, nu, tipo pusę metų gal, nes aš nemačiau. Ir jis ką, pusę metų Lietuvoje buvo? Tai dabar Azerose dirba jau čia. O ką jis tiek laiko Lietuvoje veikia? Ką rašydavo? Laukia.
Tavas. Manęs blogai, o čia taip neįtikinama. Labai. Žiūrėjai, su visą deramą pagarbą, žinai. Ne, tai. Tu turi berną šiaip dabar. Čia nesulaidas. Degi tiltai, ką tik visą. Labai šiaip. Degi tiltai. Nori gal į sodą? Jo. Neturiu tai po to. Ir tada kitas mano klausimas, kelintų gimimo. Bernas? Tu. Aš? 98. 98. Seniai. Kaip čia susijęs su to arabu pasakyti? Ne, šiaip. Gal dar asmeninės informacijos? Dėdas dar čia išmėja tiesiog. 98 tu man milfė jau esi. Kelintų. Kaip apinauja mašiną. Už štuką 2. Maždaug Gilfių. Vis tiek jisai nebuvo kažkoks turtingas labai arabas, ne? Jis tiesiog vidurinės klasės arabas. Tai jis, žiūrėk, jeigu aš suprantu teisingai, jis atvažiavo į Lietuvą dėl 16-metės, pusę metų buvo, čia jau darbą turėjo susirasti. Čia žmogus butą išnuomavo. Nuomavo butą, o kur jis tas buvo? Nežinau kažkur. O žinai, gal komis... Sakė aplink mokyklą, kad man būtų patogu į O mokyklą. kur mokyklai? Daukanto gimnazija. Centro butą išnuomavo. Realakiškai. Nu, tai kažkur. O žinai, gal komis susėmė, ką jis nesigyrys tau ten, ką jis ten daro? Ne, jis ten tiesiog parašė viskas, you will be my wife, Ar I'm jis coming. prašė tavo pėdų nuotraukų? Ne. Tada melas. Aš sakyčiau. Veidą liepia atsiūs, ar ne? Ne. Aš jį ignorinu, belia kiek, nu, tai gal neprašė, galiausiai skrido ir Jis neprašė nuotraukų tavęs jokių. Nu čia dažnas šiaip dalykas. Man arabą padarė. Bet man tai padarytų atskristų arabą kažkokį išnuomotų chatą prie mokyklos. Nice. Na, čia svajonė. Svajonių moteris. Seniai galėtum per ilgą eiti rūkyti, blėt, su draugeliu. Ateini pašpėti, parkai cigarių. Jo, žiūrėkit, varom mergas į tokią chatą, čia šalia parūkysim, pagersim, bet ir minus arabus. Bet vis tiek nedarysim, toks nepiktybinis. 100% kad virkins, karoči. O tu kažką atrašė jam? Ne, bet to jam paskambino mano bičias ir pasakė, kad... Tu 16. Tuometinis, bet... Tuometinis. Tada jos turkas Man buvo dabar 18. skambino tam arabui. Nu, vyresnis 2 metais, tai, nu, jeigu man buvo ten 16, tai jam 18. Nu, tai ir pasakė, kad atsknistų. Ir ką jis? Ir ką jis jo kokia reikia? Sako, no, I want pussy, What's problem? I see pussy, I come. I can pay for you. Yeah, I take your O like... jisai siuntė tau ką nors neadekvataus. Pavyzdžiui, falo nuotrauką. Ne, man nėra, aš nesu gavusi nei vieno Liuk falo mačetė. nuotraukos per gyvenimą. nei Labai vieno. netitinka rytiečių braižo. Aš Keista, sakyčiau. nes atrodo, kad tu labai daug Aš falų nei nuotraukų. vieno. O tu žinai, kad Facebook'e yra other messages. Tai žinau, tai aš tą. Ten jaučiu rasti daug. Tai tas arabas ir buvo tarp other messages. Dabar tiek laiko praėjo, galimai tasai arabas jau turi vaiką ir tas jo vaikas dabar jau tau rašinėja. Nėdas. O Gal. kaip baigėsi tiesiog po to, kai vaikinas pasišnekėjo, Nu nustojo? jo, nu tai jisai man, aš nežinau, tai gal jis dar seka iki dabar mane. Gal. Tai užblokavau. Gal ir ne. Facebook'e Ne, tai aš ar užblokavau jį. Tai kaip seka? Gal realybėj, nu tai. Pala, jeigu užblokavai, kaip seka? Nu tai gal gyvai, tai jeigu tai- skrido į Lietuvą ir laukia prie gal Tiek mokyklos. nelauks. Aš manau, kad... Man labai netitinka viso Meluoja. rytiečių braižo, kad nėra reiškiasi hujaus nuotraukų, kad reiškiasi nėra jokių reikalavimų iš tavęs. Kad nesiunčia voice message. Va, Nebuvo voice Bet nebuvo dar voice message, man atrodo, tada iš kur viso. alsuoja, ne, būdavo visada. Būdavo visada. 14 nebuvo vaismės. Bet galėjai video atsiųsti. Nu, gali būti. Jo, bet būtų atsintis video, kur tiesiog filmuoja iš apačios savo veidą ir Ne, jis man alsuoja. savęs nesintys, man siuntė būtų. Tik pikai nuo Man viduramžių. siuntė kebabinės nuotrauką, man siuntė mokyklos. Tai siunčia bibius. Bet rašo, tokie sugar daddies, žinai, ir man tiesiog keista, kad peršoko tiek laiptelių, kad tipo nesiūlė nieko iš pradžių, tiesiog gyvenam iš kartu, žinai. Ir aš man keista, tai gerai, bet tu tėvams savo pasakai šitą informaciją, ar ne? Ne. Kodėl? Šiaip Nes irgi. bičiui pasakiau. Jo, bet nu, Tėvas blemba, būtų tau jį 16 suradęs. metų čia turėjai gan rimtą situaciją. Aš policijos manau, kad komentariai. tu iš Vilniaus tavo tėvai, kaip sakant, nenoriu čia, žinai, įžeisti ar kažką tokio, bet ar tavo tėvai iš skurdo ar iš pinigo? Čia labai svarbi detalė. Pinigo, iš pinigo. Iš pinigo, ne? Iš pinigo. Iš akyčių matau. 16 metų jau krevėtės čiulpdavai, kaip sakant. Tai jeigu... Na, man taip yra- diržo duodavo, ką tu nusišykai. Jeigu taip yra, kad tavo tėvai buvo turtingi, tai aš manau, kad šeima tikrai turėjo būti gan funkcionuojanti gerai, tu vis tiek gerai išauklėta, tave ten tos burelius vesdavo Eurovizijas. Matas, tu kalėjimas psichologų daug šnekėdavo. Eurovizijos burelį. Bet jo mąstymas yra kaip kalėjimo psichologo mąstymas. Aš manau, kad tėvai tikrai būtų sunerimę, jie tikrai būtų žinoję šitą informaciją, būtų gal net ir policijai velta į šitą visą. Bet Emilį absoliučiai visom panom beveik siunčia Bet, šitos bet dalykus. jai buvo 16, jinai iš šeimos, kur, kaip sakant, ant medžio krevetės auga. Ir, Ne, aš tai Emilis tam nesutikčiau. Aš manau, kad gali būti, kad jai buvo nejauku pasakyti tėvam, kad jau buvo aš manau, kad jinai tikrai yra iš funkcionuojančių
disponuojančios šeimos, pas jos visą kaip sakant, jie... Lygiai taip pat, kaip nejauku vaikams pasakyti, kad aš manau, kad jos šeima tokia yra, kur visi atviri vieni su kitais tenais ir aš manau, kad tu tikrai būtum pasakęs tavam. Tai visgi manai, kad tai yra melas, ar ne, Emilė? Aš sakyčiau, kad čia yra melas. Sakau, per mažai lūkesčių buvo ir dėl to. Melas. Mano jūsų komanda, Monstrų biuras, mano, kad tai yra melas. Eglė, pasakyk, kaip buvo iš tiesų. Tiesa. Tai yra tiesa. Didžiausia tiesa, kokią esu matęs. Dabar antrąjį ratą darys mano kolega Emilis Jokūbas, dar vieną pagalvoju. Kai myliuosi, kad greit nebaigčiau, galvoju apie patarako blauzdas. Nu, nepikė myli, bet ties. Kodėl tau jaudina mano blauzdas? Kodėl tu šipsais? Jam patiko šitam. Palauk, kad greičiau baigtum ar kad nebaigtum? Dar kartą perskaitai. Tiesiog galvoju. Palauk, kad nebaigtum. Tai kad nebaigtum ar kad baigtum? Tai kartelė, Emilė. Kad taip greit nebaigčiau. Kad taip greit nebaigčiau. Kam tu nepatinka mano blauzdas? Patarakai, tu kaip rauvis, taip vis dar. Čia jūsų kažkoks inside joke'as tavo blauzdas? Nu, aš neatsakysiu dabar. Nu, aš pasakysiu, patarakas, Bet tu turi padėti. nežinau dėl ko man jo blauzdas yra atgrasios. Parodyk. Kuo? Nerodysi blauzdas. Mano blauzdas kaip impalas yra. Nu, jau kai lovai esi, aš jas ištraukiu. Bet šiaip aš po oversiziniais džinsais. Aš šiaip esu biškai net pasimetęs, kai taip galvoju, aš šiaip dabar kažkada atsisėdu, analizavau, tipo, dėl ko analizę padariau, analizę ir galvoju, dėl ko aš galvoju apie tas blauzdas ir aš šiaip nelabai suprantu iš tikro pats, yra konfliktuojančios emocijos, ar man jos atgrasios yra tos blauzdas ir aš dėl to nebaigiu, ar man tiesiog antiek užveda mane tos blauzdas, kad antiek gera, kad aš net baigt nenoriu, aš noriu kuo ilgiau apie jas galvoti. Tu nusikeli į savo happy place, ne? Gali būti. Kaip per Laimę Gilmorą. Nes aš šiaip pasakysiu atvirai, aš turiu apie blauzdom, man yra dalykas, tikrai aš, nu, pas mane porno history, jeigu iš vis tokia būtų, nes aš ištrinu. Chin, pas tave chin porn, ne? Ne. Kaip blauzdas, chin, Blauzdas, ne? ne chin, man atrodo, blauzdas yra calves. Calf porn. Calf porn. Bet calf yra ir jaunus karviukus. Tai šitą. Būna, kad blauzdas būna. Veršiukus yra veršiukų kaip porno. sakant, Tai tau meta blauzdas ir veršiukus kaip jis, ne? Sakant, aš namuose veršiuojas. O kartais negi su blauzdom, kaip veršiuoja veršiukas. Ir mikso. Bet Calf on calf porn. Bet tikrai man čia nėra tabu apie draugo, kaip sakant, dalis besimylint pagalvoti. Ne, viskas gerai. Gerai, o kokia tavo mėgstamiausia patarako dalis? Mėgstamiausia. Seksualiausia? Tai blauzdas. Ne, Aš pasakyčiau, jo skrastikuliai turi tokius įdubimus, tokias kilūdės. Galėtum prišykti jas? Ne, aš estetiškai atrodo. Dabar tu patarakai pasakyk, kokia tavo gražiausia vieta apie mylį. Blemba, žinok, jaučiu, kad skrastikuliai va taip saina gražiai. Tai, Ble, čia tokia porų terapija. Tiesiog sakykit viens kitam Mūsų gražius nereikia dalykus. tam, ne? Raundai. Emilė, o tu prisimeni, kada pirmą kartą pamatai tos blauzdas ir kokia buvo emocija, kai tu esi pirmą kartą? Pirmą kartą, kai pamačiau patarako blauzdas, jaučiu buvo, mes kai salę atsimenu pradėjome eiti su juo, aš tada pamačiau. Aš šiaip slepiu blauzdą. Nes jis slepia, jis kojas visiškai slepia, jis niekada nedaro kojų, tai jo kojas, aš visą laiką turėjau į tokią mintį, galvoju, kad jo kojas bus nubaisiai atrofavusios, ta prasme, nu, pagaliukai, tiesiog apsigimusios tokia, žinai, skoliozinės kojas, jeigu taip įmanoma iš vis, aš nežinau. Per invalidų krepšinį, ne? Taip, kaip ką tik iš vežimėlį išlipė žmogus, kojų nenudais, niekada aš galvoju, kad tokias bus, bjaurias bus, nu, tikrai išlykščias blauzas, bet kai pamačiau, kažkas įvyko, aš toks buvau. Man moteris pavyko kojų. Gal pagalvojau, kad ne taip ir blogai, bet toks visai estetiškai. Ten dabar turim jau pamatyti tavo blauzdus. Visai estetiškai. Patarakai, man. Davai, pačiu, nu prašau. Blauzda. Kiek eurų duosi, pačiu? Jisai ne šaumenus, ble. Va, Emilis yra šaumenus. Aš dar 30. Rodyk savo blauzdą. 37 eurų. Man tai niekas įspūdinga. Ne, nebus freak show. Kiek pinigų parodytum blauzdą? Ne, bet jo, Tai mano paslaptis, aš tik savo merginai rodau. Jisai, aš pasakysiu taip, jisai kaip vyrui, kuriam yra 2, kiek tau, 2,9, 2,8 jau dahuje, bet kaip vyrui su tiek metų,
Jis turi labai švelnę odą ir labai mažai plaukuotą. Žmogus yra visiškai neplaukuotas, visas clean shaved, kaip sakant, ar net neauga, aš nežinau. Neauga, ne. Aziečio geną turi tikrai. Man brendimas prasidėjo. Jis nei prakaituoja, nei jam plaukai auga, nei... Tavo balsas dar nelūžo, ne? Tu kaip dar liesi, klausai greičiai. Ne, aš su juo nesimyliu, aš kai myliuosi. Iš kur žinai taip daug? Toks jausmas, kad mes klausinėjom patarako apie blausdus. Gerai, kas iki patarako blauzdų buvo tavo tie atbukintojai? Atbukintojai? Kad nukeldavo tavo baigimą. Apie ką iki tol galvoji? Antano blauzdos. Parodyk Antaną. Nes Antano blauzdas man keldavo pykti, pavydą, nes jis turi žiauriai geras O blauzdas. gal tau blauzdas tiesiog nepatinka? Ne, bet tas ir yra, kad man, blemba, čia palei, žinok, Gal jam palei situaciją. patinka? Gerai, aš tai manau, mes jau galim imti. Jo, kaip man? Aš tai sakau, kad melas. Čia melas Aš tikiu, yra. kad tavo blauzdas Čia melas yra. Pripažink tiesą, patarakai, nemeluok. Jis tikrai labiau galvoja apie mano veido dubutes negu apie blauzdas. Jisai Bet pastoji blauzdas galvoja, šlykščiai sakydavo apie mano blauzdas, negražiai. Tai dėl to... Nesugyvena tavo blauzdas. Tai, Emili, realiai tu, kad pastatytum erekciją, galvoji apie jo Ne, kad taip greit. dubutes, o kad nebaigtum apie blauzdą. Blauzdas, bet ir tai, kad nebaigčiau ne dėl to, kad mane išlykščias, o dėl to, kad ant tie gerai, kad aš noriu, kad nenoriu baigti, noriu, kad kuo ilgiau tą mintis tęstų. O kokį Aš vaidmenį seksė moteris žaidžia pas tave? Nes Tiesiog kol kas atrodo patarako užtenka. Gerai, o tu, kaip myliesi merginą, sakai, davai padaryk Stonkaus parodiją. Gerai, melas, žodžiu. Man Aš yra net melas. nesitariu su komanda, aš sakau melas. Melas. Man komanda mano, kad Jūs tai yra irgi melas. sakot melas. Išgirskime tiesą, ar tai yra tiesa, ar melas. melas. Melas! Tai yra melas. Jo pačiu eilė, man tai traukiam kartelį ir važiuojam. Metus pusryčiam valgiau tik čeburėkus. Jau čia nėra labiau tiesos buvę. Buvai kažkada sutinės baisiai, kokius 5 Dabar, blėt, Tu irgi. Jo, aš irgi. Žiauriai šlyk. Artėjai Kurie prie čia metai buvo, kurie čia laikai buvo? šūliai. Šūliai? Kiek metų buvo? 11 klasė. O žiauriai šlykšti sėkla tampa nuo tokio dalyko. Aš sėklą, nežinau, aš pats neragaudavau savo. Bet ir reviewai. Bet ir nieks neragaudavo. 11 klasiai mano sėklą tik aš matydavau ir jin būdavo į maišą sudėta. Pro langą. Gerai, tai valgiai tik čeburėkus, kokio čia iš vargo, ar iš tiesiog iš laiko neturėjimo? Įpročio. Prabanga, blėt, visą Įpročio? Bra, žiauriai skanų čia burė. Man mama nedarydavo pusryčių, tai aš turėdavau pats organizuoti pusryčius. Tai šūliai. Prie šūlės buvo čeburekinė, valgydavau čebureką. Kiek kilogramų? Vieną valgydavau. Daug apkibiški, ne? Ta prasme, mokyklinė diena. Tu balčikonį mokinais. Jo. Ir prie balčikonio buvo čeburekinė. Aš nesugirdėjęs apie čeburekinę prie balčikonio. Tai rekliavo buvo. Klevo. Ja. Ilonos čeburekai vadinasi. Ilonos čeburėkai. Ilonas Kelintais čia metais buvo? Nes aš savo čeburėkus žinau. Kelinti metai, tai 11 klasė, kad aš 92. Jo, nes aš... Ne, 2-5 buvo metai. Ble, 2-5 aš dar... Dagimis nebuvo. Man 3 metų. A, ne, O aš jau čeburėkus pizdavau. Prašau. Aš jau buvau, man atrodo, apturėjęs čeburėko tikrai ne vieną, bet blemba, dabar galvoju. Nu, va tas yra, aš žinau dabar, kaip ten viskas yra, bet tais metais aš ten tikrai nesilankydavau. Dar labai jaunas buvau, kitam rajone gyvenau. O tu kiekvieną dieną valgydavai čeburėkus, ar vien tik čeburėkus valgydavai? Per ilgą pertrauką varydavau valgyti čeburėkų. Tai ne pusryčiam, pietų? Bet čia mano pusryčiai. Kiekvieną dieną. Ilgoji pertraukoje. Kiek kainuodavo čeburėkas? Lyta 20. Lieta 20? Kiek svorio priaugai per tą laiką? Nepriaugau. O nėra, kad nepastebėjo klasiokai, nepyso klyčkus. Mes su visais klasiokais eidom. Nu, Ai, mes su visi visais dabar irgi? 4 ar 5 eidom. Ir ne vienam pusryčiam mama negamina. Tu per metus išleidai... Jam pietus tai būdavo, man tai būdavo pusryčiai. Tu per metus išleidai 400 litų čeburėko? O tai tau mama neįdėdavo į mokyklą valgyti? Blema, 400 litų ant čeburėkų skamba visai propostras. 400 per metus ant maisto? Vieną ant čeburėkų. Geri čeburėkai. O kaip per metus nuo čeburėko alergija neišsivysto? Jeigu tu vieną dalyką... Seniai, aš tapau stipresnis, blėt, nuo čeburėkų. Imunitetas. Ir emocionaliai, ir fiziškai. Kokias skaniausias čia, kurios valgydavai visada? Su paprika. Su paprika? O pakeitei receptą, ar pradėjai valgyti biški tokius, ar visą laiką tos pačius? Iš pradžių būdavo vieni, po to būdavo 3 rūšių.
Tai su paprika buvo geriausia. Ai, nebežinau, kas didesnis frikas, ar turi Jackūnas. Su paprika čiaburėkas. Mėsos nieko, ne? Be mėsos? Paprika? Ne, prasme, mėsa su paprika buvo. Dabar, sorry. Tai irgi negerai. Kada tau sustojo vystimas? Ar čiaburėko valgymas turėjo įtakos? Ne, aš gerai išlaikiu visus egzaminus. Tai kartą matyti, čiaburėkai. Bet dar, žinok, norėčiau tyrimą pamatyti, ar čiaburėkai IQ nepakelia. Seniai kepta tešla aliejai, bet kas čia blogai yra? Kur čia problema? Riebalai smegenim gerai, angliavandeniai, kurva, bėgti nuo maros gerai. Kodėl, pavyzdžiui, 10 klasėje nevalgydavai vien čiaburėkų? Nes valgyklai valgydavom. Ir po to supratom, kad valgyklai per brangu, tai įdom čiaburėkų valgyti. Okay. O kodėl 12 klasėje nevalgydavai? Nes tada vėl babkių turėjau, tada įdavau valgyklą valgyti. Ne, aš nebeatsimenu. Užpisat, kiek galim to. O tai nebuvo apsinuodęs nei kart, nes šiaip kažkaip... Ne, aš, blėt, man kaip nešia moterį švitėjau, blėt, nuo čiaburėkų. Visi sakydavo, kas tu daras, seniai, blėt, plaukai žvilga, blėt, nagai. Vienas pilas peniai tinsta. Bet va čia yra tavo super galė, tiesiog čiaburėkai ahujenai sveikatai. Aš, blėt, kaip žmonės stiklą, blėt, smėlį valgo, kur aš čiaburėkus valgau, jum keista. Ne, man keista, kad vien čiaburėkus vienas laiko. Kasdien nebuvo pertraukos. Aš pietum ir vakarienį valgydavau kitą maistą, aš sakau pusryčiam, čiaburėkai būdavo. Bet buvo pusryčiam daugiau, nieko nevalgydavau, visada kasdien būdavo ir savaitgalis. Šiaip tikėtina, nes... savaitgalis, ką mama padarydavo valgyti. Jo, čiaburėkai. Jo, aš esu metus laiko čipsus valgęs, žinai. Ai, dar galiu paklausti vieną dalyką apie Panevėžį, kodėl jis vadina čiaburėkais ir kas ten su tai čiaburėkais? Nes metus valgom čiaburėkus. Visi jo valgo visada čiaburėkus. Čiaburėkai kažkoks Panevėžio patiekalas. Bet IQ nepakelia čiaburėkai, galiu pasakyti. Tu valgai irgi ilgai? Jo. Kiek laiko tu valgai? Kalėjimas. Gal irgi 2 metai buvo, kol valgiau, nes sustojęs. Bet tai čia Panevėžio dalykai. Tai gal tu blogai valgai, gal Katlis geriau valgai. Domini, ką manai? Labai tikėtina, aš sakau labai tikėtina. Labai tikėtina, dvigubą. Tiesa, ar ne? Tiesa, jo, aš manau, 100%. 100%. Tiesa, man tai gali pasakyti, ar iš tiesų valgy čiaburėkus. Ką jūs galvojate? Pusryčiam. Man atrodo, kad... Blema, kaip pasakė, su paprikais vis tiek gurmanas yra Katlis. Tai galvoju, grinai, ką jisai rinktųsi. Gastroman. Man reikia atsakymą. Tai yra tiesa. Gerai, galim važiuoti toliau dabar. Netas Dimas tai yra, netai, įtraukim kartelę. Skambinėdavau viršilai apsimesdamas Maibachu. Todėl ir prasidėjo jo kovas Jungle King'e. Gerai, dabar padaryk savo geriausią Maibacho impressioną. Ką sakydavai? Skambink viršilai. Skambink viršilai, jo. Telefonas vaira, jo. Girdė, eglutė, gali atsiliepti. Tu būsi viršilą. Nu, karočiui, ar galvoji apie mane? Kalbėk. Ai, blėt, Maibachas, kurva. Tu gal šnekėk per kovo 8? Jeigu jo parodės. Gerai. Karočiui, galėtum pasakyti, ką apsirengus gal. Viršilai taip nesakiau. Ne, o ką viršilai sakai? Nu, kad pitiaušas. O kokie dabar santykiai? Nu, tai dabar su viršila tavo. Atšalė su viršila? Iš kur tu jo numerį gavai? Jisai gyveno mano tėvų nuomojam bute. Jo, tėvai nuomoja būtą viršilai. Taip. Kur? Jau netikiu, blė. Kur? Mano tėvai Šeškinės soduose. Gyvena. Ten yra... Tai jie išnuomavo butą, kad galėtų į sodą išsikrauti. Ne, ten yra pastatytas namas, kuriame yra daug butų ir ten gyvena viršilai. Aš parašysiu viršilai, paklausiu. Negalima. Negalima, ne, čia jau. Bet jau išsiganda. Matai, mano blefa išsiganda. Aš tam name dėjau 3 karkasinį aukštą. Įdėjau stiklovatą į tą namą. Gerai, tai Jungle King gimė grinai dėl tavo parodijos ir skambučio viršilai, ne? Galbūt rivalry Maibach ir viršilas dėl to atsirado. O tai... Aš prie to projekto tai nedirbu. Bet tai Maibacho nebuvo pirmuose Jungle Kingas. Maibachas buvo visur visada, aš taip sakyčiau. Jisai kaip idėja yra galinga labai. Kaip dievas. Jo. Visada yra. Ble, viršila, nėra pats šviesiausias žmogus. Nėra šviesiausias. Sunku patikėti, kad tu jį taip apgavai per telefoną, tiesiog... Nu, yra lengva. Bent jau šitą išplėšino. Tai ką tu jums skydai? Tiesiog klausinėdavau dalykų. Skambindavau 2 nakties ir... Pripis skambindavai? Man atrodo vieną kartą gal, bet šiaip blaivas dažniausiai stengdavus, nes norėjau sharp būti, žinai. Tai dažniausiai būdavau paskambindavau. Nes Maibachas kas ir tai sharp. Labiausiai. Ten, jau ko, bet Maibacho aštrumo tu neįžeidinėk. Tai jo, paskambindavau, klausdavau, ar galvoju apie mane, visų tų tipo.
Sakydavau, kad supiščiau. Sakydavau, kad tu... Nu, pasakyk, kad supistum, padarykim priešinę, kad supistum. Nu, karušė baltadantį ateikla. Ateini aš tavę su lasdom, blėt. Vai būna. O Dirkščiai neskambinai? Dirksys, matai, nelabai kalbėdar mokėjo tais laikais. Gerai, nebekankinkim žmogaus, aš tai sakau melas. Melas, jo. Na, komanda, bet jis pasakyk, kaip jis esu buvo? Tai yra melas. Tai yra melas! Aš nevažiuoju patikėti. Bet kad prišyla tėvų chatų gyvena, čia tiesa yra. Rimtai? Jo, čia yra tiesa. Jis man pats ir sakė. Liko dabar tik tais 3 žaidėjai. Vienas iš jų yra Mantas Patarakas. Dabar jo eilė paplojame. Policijos puslapį radau fotorobotą labai panašų į mane. Todėl nuvažiavau pasirodyti ir paaiškinti, kad čia ne aš. Gerai, už ką buvo paieškomas tasai veikėjas? Užsižaginimą. Tiesa. Čia kur Klaipėdai vyko viskas? Kaune, Vilniui, kur? Čia Kaune. O tai tu kokiu numeriu skambinai? 112 ir sakai, čia ne aš? Aš jau konkrečiai iš karto į komisariatą. O į kurį komisariatą? Ką žinau, Žaliakalnių nusileidus laiptais apačioj. Tu pažįsti Kauną? Ne. Nu tai kam tu klausi? Bet tai gal kolegos žinos. Aš žinau. O tu Kaunė? Aš Kaunė šiandien ką žino, tai komisariatas. Jisai turi komisariato appsą. Pas tai rodo. Tu Vokietijoje žinai komisariatas. Ne, bet gerai, tai ir kaip tu jam aiškini, kaip vyko, tu tiesiog atvažiavai ir toks, nėra, kad čia biškai rizikinga atvažiuoti identiškai, atrodo, kaip prievartautojas ir toks, hebra, žiūrėkit, čia žinau, kad kaip jis atrodo, bet čia ne aš. Jo, žiūrėk, galim pabandyti. Nelabai veiktų taip. Galim pabandyti atkurtą situaciją, gali Emilis būti tyrėjas ir tu dabar ateini ir bandai apsiginti, kad čia nėra tavo fotorobotas. Galim. Sveiki, ponas vyriausias generolas komisaras Emilis Vėgus. Sveiki, jūs įdėjot Facebooką labai panašaus veido žmogui mane ir man žmonės spamina, sako, kad esu sužagintojas. Jo, viskas aišku, labai gerai, kad atėjot, kad pranešėt, labai gerai, kad čia būtų nesusipratimų tokių, kad išvengsim, viskas labai gerai, ačiū labai jums. Tuoj mano kolega Andriukas jums parodys, kur yra išėjimas. Andriukai, parodykėm, kur yra išėjimas ir aš dabar vėl, aš Andriukas, tas kolega, sveiki, ponas, ačiū labai, kad pranešėt, blemba gerai, kad čia kad nesusimaišytų niekas, einam, parodysim, kur išėjimas ir aš tave įvedu tiesiog į kamerą ir uždarau grotas. O nebuvo... Nes čia yra absurdas, na. Nu ateina žmogus pas mane, kuris išpyso vaiką ką tik ir sako, žiūrėk, žagintoje veidu, aiškiai. Pažiūrėkite tas jo blauzdą, ir dar su tokiam blauzdom ir tas akių tai dobūtėm, nu čia... Aš nesuprantu, kas įmyra, jūs visą mano imidžą darot, kad aš kažkoks prievartautojas, lavonas ir panašiai. Žiūrėk, Patraka, tu esi aukštas. Ir dabar jūs netikit man. Aukštas, kūdas, platus pečiai, išbliškus oda, serinių ir tu American Psycho veido. Tai dar vienas žmogus, kuris yra vaikų prievartautojas ir identiškai atrodo kaip tu. Tai nėra tavo įmė. Žinai, dabar Patraka, kas yra baisiausia, kad aš nesu gyvenime matęs nei biški panašaus žmogaus į tave, apart iš filmo American Psycho, Christian Bale tam filme, tai galimai, kad buvai tas žagintas, tiesiog ir norėjai išvengti baudos. O nekilo konfliktas, kur tu sakai, čia ne aš ir taip pat tyrėjas, jie tokie, ble, gal biški tu? Jo, ką sakė? Ką sakė tyrėjas? Ne, jie matė, kad aš negalėčiau. Aš buvau labai gležnas, tada čia buvo mano kūnelis. Oi, nes dabar... Dabar kiborgas. Terminatorius, jisai iš ateities atkeliavo išgelbėti. Dabar pečiai kaip... Patraka, nes tu buvai gležnas ir dėl to tave atleidžia nuo prievartavimo, tai ką pedofilai kažko. Aš taip galvoju, ne, į mane pažiūrėjo to tokiu žvilgsniu, kur ne šitas. O baisu buvai, jaudinai eidamas. Aš piktas buvau, man rašinėjo žmonės, kad aš esu žagintas. Nes aš tai žinau, kad tau yra nejauku į salę, jeigu ten daug žmonių yra. Tai tu dabar sakai, kad tu įėjai drąsiai į policiją ir sakai, kad čia ne aš? Nu, bet žinai, kai šūnį į kampą, karočiui, užspaudys tau kandą arba bėga, žinai, ir aš varau bėgti. O kuo buvai kaltinamas, ką ištvirkinai? Lytis svarbi. Aš nebuvau kaltinamas. Tenais rašė, kad 16-metė buvo išžaginta ir pakasta kažkur tai... Moteris. Tada ne tau, bro. Mišką dar pasakyk. O tai aš nebuvo taip, kad, žiūrėk, seni, mes turim kažką įdėti į laikraštį. Tai atnešk draugo fotkę. Jeigu nori, kad tavo išimtumėm, turi kažką paukoti kitą. Perduok kitam, tik ne man. Nes per didelis nusikaltimas Kaune, kad liktų nesugautus nusikaltėlių. Tai gerai, žiūrėk, Patraka, žodžiu, tai aš bandau dabar atgaminti visą tavo veiksmų seką tą dieną. Tu atsikeli, yra žagintojas, kuris atrodo identiškai kaip aš, tenais gintas baralakas, užkasė mergaitė, žagino, tu ten paimi, ten suvalgytą spagetį, išmeti už žorkytės. Kai gerai, tėva, ačiū už šūdiną maistą, išmeti už žorkytės.
Varau, dabar bandysiu įsimazinti už tai, kad aš pedofilas esu pasakyti mentinę. Nuvarai į mentinę, gležnas ale tipo, kaip tu ten minėjai, ateini ir sakai, žiūrėkit, sveiki, aš žinau, čia yra žmogus identiškai atrodo kaip aš vienintelis toks žmogus visoje Lietuvoje, bet yra tikrai dar vienas žmogus kaip aš, kuris atrodo, aš jas neįžaginau. Ir jie vibe checką to padarė, nes tu sakai, pažiūrėjai į tave ir tokie, jie matė, kad aš negalėčiau. Tai ką tu pakalbėjai ir jie tokie, žiūrėk, jisai, jis malačius, nahui. Jo, mes iškart su Vaiminu, sako, aš daug žagintojų esu nuteisęs matęs, bet tu, tipo, ne. Jo, gal tu gležnas, gal tu iškiškės, bet nežagintas. Nes ten nebuvo rūfinta. Aš galėčiau žaginti tik nurūfinant kažką. Ten buvo tiesiog pysų iškastų, ten tokia istorija buvo. Pysų iškastų į galvą, išprievartavo ir tada užkasė. Per daug gerai žinai, kaip buvo. Tavo, žodžiu, nepatikėjo tyrėjai tavo raumeninę masę, aš kaip ką girdžiu. Kad tu su savo sudėjimu negalėjai. Ne, jie vibe checką padarė. Jo, vibe checkas, tiesiog vibe checkas netitiko. Aš normaliai apsirengiau, sėdėjau. Gal dar taip valiau baigino, to taip žinai, kaip būna. Opa, maladėts, nahui. Ne, aš susišakau viską, noriu gražiai atrodyti. Kiek tų metų buvo? Man buvo tada 22. 22 metų. Jau baig kažką internetą kėlęs ar tais laikais, ar ne? Nelabai, gal ten herojų beieškant, bet ten niekas rodai savo video. Tokie jie atpažėt, Jankaus draugelis, blėt, tikrai normalus. Tikrai normalus, blėt. Gali būt. Gerai, Mirė, komanda, ką man? Aš sakau, kad Patarakas, čia yra absurdas, jis tikrai, jeigu jis jau pamatytų žmogų žagintoje panašų į kur jis mažiausiai tai į policijos komisariatą eitų, suvažiuotų, nežinau kur, jis jau Manchesterį vištoms suprantas, jis tikrai neprisimena. Tai manai, kad tai yra melas, ar ne? Aš manau, kad melas. Išgirskime atsakymą. Taip, čia visiškai. Tai yra melas! Pizdės, aš turiu išsivartyti žagintoje. Tu pats pagalvojai, kad žagintojas. Galėjai sakyti, blėt, raudoną pravažiavotis. Būtent, nebuvo niekur paminėtas dalykas. Gerai, rezultatui esant 6-4 mums liko dar 2 žaidėjai. Labai svarbus taškai ir dabar yra Beno Jaskūno eilė, palaikom jį, prašau. Mergina atvyko pas mane į namus, nes norėjo su manim mylėtis. Negali būti, negali. Negali būti 2 iš eilės. Čia nuo to pačio kortelės. Karočio Varių gatvė prie 10 ledinių panų, ką tik iš modelių fotošiūtų ir sako, mes žiauriai norim pystave. Ir tada su malūnsparniu pakilau, nes draugelis, turtuolis ir skrydo. Kunigas, blėt. Senė, pirmą kartą matau kunigą, nes nenorėjo būti kunigas, nes per daug pisa bobas. Aš ne kunigas. Važiavau su Ferrari bažnyčiai prie 10 ir sako, davai pačiulpsi. Gerai, bet persikai kortelę iki galo gali. Mergina atvyko pas mane į namus, nes norėjo su manimi mylėtis. Ne. Bet... Ne, tu važiuoji į sodą, blėt, kažkur, kur kiam kilų už... Nepavėdėk man. Gerai, atsiprašau, pabaig. Bet mes jau turim atsakymą. Aš dar nebaigiu pats pasakyti. Mes turim atsakymą. Tu suprasi, kaip. Norėjo mylėti, žodžiu. Bet aš jai padovanojau rožančių. Gerai, koks čia balas buvo? Ką padarė su rožančių? Ar čia ta pati? Ne, Padovanoja. Čia buvo prieš, pusę metų gal kažkur. Pusę metų? Buvo open mic'o. O kiek balas iš 10? Nes jeigu prieš tai aštunkė tam buvo, tai... Praščiau. Žiūrėk, turim suprast, kad jo aštunkė yra paprasto žmogaus pitakas. Jeigu aš rožantį padovanoju, tai nėra gerai. Žodžiu, kas čia, egzorcizmas? Kodėl? Žiūrėk, pas tave atvažiavo moteris, ne? Nu. Jinai, kodėl pas tave atvažiavo? Nu gerai, mylėtis jinai atvažiavo, bet... Kodėl? Ne, iš pradžių sakė, kad valgyt nori. Valgyt nori? Jo, aš sakė, kad valgyt nori. O tu kas, blėt, pasisriuba dalinį? Aš karitę savanoriavęs, aš benamį žinau, kaip pamaitinti reikia. Jo, bet tu namie ne iš namų maitinti benamį. Atvažiuoji, nebent. Ar čia toj pačioj stovyklui susipažinot? Ne, čia išvystu, čia po seminarijos jau buvo. Aš jau buvau išėjęs. Prieš kiek metų tai išėjai iš seminarijos? Prieš 3. Blėt, atrodo, pasaky taip, kaip prieš 15 būtų. Tau geriau žinau. Gerai, kaip susipažinot su šita konkrečia mergina? Buvo open mic'as, Nėdo dar daromas college pub'e. Manęs netraukit. Buvo college pub'e. Buvo pana kažkokia, aš nuėjau paprikonis, galvojau, reikia gyvai, kada parašysi man. Ir žiūri, parašy per Instagramą. Kuo tu taip moteris traukia? Ką žinau, aš traukiu. Nematau, ar čia tavo tie rankų judesiai labai, blėt, suža? Ar tavo dešriniai pirštai, blėt? O tai jautei temptaciją kažkokią? Ar buvo bent pagundos, ar visiškai baisi buvo? Nebuvo baisi. Na, tai jeigu tu pats prie jų pakalbintum.
Bet tiesiog nebenorėjai. Būtent buvo, žodžiu... Jo, kodėl nenorėjai? Jinai atvažiavo tavęs apvokti, ne? Aiškiai. Aš nuo jos bėgiojau, kad manęs nerastų. Nu tai... Jo, jinai manęs ieškojo. Sako, važiuojam pas tave. Sakau, kodėl? Gerai, aš noriu, tipo. O čia tokia su lėlės suknelė gal? Nes aš žinau. Ai, džiaukas. Žinau, Nes su lėlės rūbais buvo ta moteris. Ne, normaliai. Norėtų kabanos. Gerai, morališkai. Tu morališkai neleidai savo, dėl ko tu... Jo, nes aš negaliu iš karto susipažinęs eiti ir lovą gultis. Kad per anų istorijai... Man seminarą davė kažką. Jis tik savo reklamą daro su Jo, davė, bet per kunigų seminariją nekalbėjau. Nepasirašiau. Tai jūs išklausykit, žmonės. Aš nuos bėgiojau. Jis man rašo, skambina, sako, oi, man čia baisu, per manęs kažkas lenda. Sako, gelbėk, tai pavažiuojam pas tave, man šalta. Sakau, nu... Čia tai meskina? Jau, kaip man šalta. Net čia netau toks referencas. Ne, meskino per gerai, jau per gerai čia būtų. Gerai, tai tavo antiekinai buvo emocija. Palieko žmogaus, sako, aš nesimylėsiu su tavim pirmą kartą. Sako, tai aš sako, nenoriu mylėti, aš sako, valgyt noriu, man šalta, aš valgyt noriu. Tai rožančių davai, nei valgyt, nei pis nedavai. Trečias geriausias dalykas, ką tu gali duoti. Man čia skamba kaip bomžas tiesiog, nes open mic vyksta stoty, dahoje bomžas. Nes stoty čia koledžas. O seni prie geležinkelio vėžių gal suradai tą moterį. Saulėtikį čia buvo. Saulėtikį. Koledž pabė. Tai ar švestas rožančius buvo? Šventų. Daug melčiaus ant jo. Bet nešvest vandenį, ne? Buvo. Tai gerai, tai kodėl tu nenorėjai su jam mylėtis? Nes pirmą kartą matėjai. Pirmą kartą ir šiaip, ne mano. Ne pirmą kartą, tu sakai, tu matėjai. Aš rodėjau kuldūnus kept, budukovkę, nuporkaitę. Ir sudegė viskas. Tada aš iš naujo vėl uždėjau virt. Ir tada jinai pavalgė. Pas pačius koldūnus uždėjai virt. Galvoju, atsigaus. Galvoju, atsičiūkins. Aš nerasis. Čia kaip po koks alaus šauni, blėsis, galvoju. Ne. Greitai vėžys atsistą. Aš uždėjau iš virt, jie užmygo, savo kelkis valgyt padariau. Jis pavalgė ir nuėmėgoti. Aš jau nebesuprantu. Ką? Mano toks gyvenimas keistas. Gerai, jeigu dabar sudėliota, ne? Tave taip mergai įsikliopino, atvarė pas tave į namus. Jis sako, aš noriu valgyti. Tu sakai, ne, jinai užmygo. Aš nesakiau, ne, sakė pysti, sakau, ne. Valgyti. Paprašė dviejų dalykų. Taip. Nuo valgyti pradėjo. Atsikėlas nuryt, jeigu neduosi valgyti, bent gal pasipysim. Ne, sakai. Tada sudeginai koldūnus. Jinai užmygo per tą laiką. Taip, aš tada vyriau. Tada užvėri koldūnus, pakėlė ją, davė valgyti ir davė rožančių. Ne, Seni, aš labai tikiuosi, kad čia nėra tiesa, nes jeigu čia tiesa, tai tu išprotėjai. Tai labai ilgai. Tu išprotėjai, žmogus. Palauk. Tada atsikėlėm nuo ryto. Tai jinai nakvojo? Jinai nakvojo, bet nieko nebuvo. Jūs kartu mėgoja, tipo? Tai kur man mėgoti? Lietėtės leškom? Pas man ryt, kur man ant žemės mėgoti? Vonioji. O tada jau pasistoja, ar irgi kaip ir... Nieko nebuvo. Bet lindo prie bybę, ar ne? Sako, gal nori... Seni vis tiek darė tą sušikintą tokį. Jo. Jinai kur palei trinės. Ne. Seni, taigi negot vienai labai. Jinai, kai trūkus buvo, nieko nebesitrinė. Nuo ko jim trūko? Nuo koldūnų tavo? Tu netrūktum, tau duoda sudegintų išvirtų koldūnų. Virtos anglės į pizdą. Tai jūs gėrėt alkoholį pas tave dar? Vartojate? Nu, mes koledže gėrėm. Ir pas mane dar gėrėm. Tai čia skirtingos dienos buvo. Tos vakaras. Pas į dieną, pas kunigus dieną kem 8. Jo. Mes negalim spėti visko apeiti, žinai. Mano komanda kaip ar... Ir aš dar nebaigiau pasakoti. Ai, sorry, tu tik pasakoti. Čia tik pradžia. Dar rytas buvo rytas. Jis atsikėlė, sako, oi, aš neturiu pinigų, gal gali man 10 eurų ant taksų pervesti. Aš peredžiu pinigus, aš noriu nusižudyti. Nu, tai taip sakė. Bet palaukiu, kol įkris babkės, ne? Sako, man neprieš, aš noriu nusižudyti. Sakau, nesižudyk, sako, aš tau nepadėsiu, bet va, imk rožantį, gal rožantį Dievas padės. Blet, tau jie reikėjo išpistų, sunaikinai jos pasitikėjimą savim, nes nepasimylėjai su ją ir todėl jinai blogai jautėsi. Man paibait. Nerožančius, o bibys padėjo. Aš savo neišdaviau, taip sakant. Jeigu čia yra tiesa, darom serialą apie tavo gyvenimą. Aš nesu matęs žmogaus, kuris vertesnis yra serialo. O kiek yra moterų Vilniui, kur dabar sėdi ir galvoja, manęs Jackūnas nepyso? Visos. Aš irgi norėčiau nusižudyti, manęs Jackūnas nepyso, nu čia pizda. Tai paskui mes sutikėjai. Blauzdas parodys, jei blauzdas parodys, pasižiūrėsim kaip ten. Gerai, man nežinau. Ką manai? Bijosi ją kažkas, sakei? Kas bijosi, ble? Ne? Jin mane bijosi. Gerai. Mes sėdame taksą ir išvažiavam pas mane. Aš galėčiau sakyti, tikiu tiek pat, kiek pirma istorija, bet va, matai kaip baigėsi. Nu, blembam. Aš sakau, kad ne.
Aš irgi melas, ne. Nes jeigu taip, tai aš kažko tavyje nematau, ble. Aš nematau to, ką visas mato. Ką aišti mato tavyje? Kažką mato, ble. Man kažką ir manį mato. Man įtikinama istorija, kad tai buvo labai liūdna, kad tu jos nepatvatė. Ne dėl to jį buvo liūdna. Aš matau visą eigą istorijos kažkokią. Ne, aš nežinau, kas ten. Gal jau būtų dar. Biržas, ble, kažkokį iš namų daro Meals on Wheels. Žmonėm, kurie valgyti neturi, ble. Ir dar nepisa. Tai koks tikslas duoti žmogui maisto ir neišpis Aš čia? geras žmogus esu. Man nereikia pasinaudoti. Taip, aš noriu. Bybė gaila, aiškiai. Ką tu nori? Aš noriu padėti, jie nori valgyti, sako, tada važiuojam, jie nori pysis, nevažiuojam, sako, aš noriu valgyti, bet noriu pysti. Apgavo jie. Mama, jei ką čia viskas surežisuota. Gerai. Man čia tiesa. Gerai, aš paklausysiu jūsų. Tu sakai tiesą? Man tiesa. Ką tu sakai? Blamba. Man reikia atsakymą. Eglė, nenori pas mane šiandien koldūnų to. Atsiprašau, Nėda, atsiprašau, Nėda. Kūnas po šitos laidos krušliukus. Aš nekrušlysiu. Pamatysi Eglės tiesą, bus kalbėjus vienu jos kūnu. Ir aš žandį ištrauksiu iš tiesų. Jeigu bus Eglės tokia tiesa, ką išeis tiesiog. Aš tą. Nežinau. Gerai, jeigu čia tiesa, tai aš tam norėsiu daugiau pahenginti. Gerai. Pažiūrėti, kur galėsim. Tiesa, sakom? Galėsim po šitos laidos pahenginti. Sakom, Aš nesakau, kad tiesa. Nebent jūs norite iš manęs perimti kapitono raištį. Nu, tai kaip tu, Jurga? Ar tai yra maištas laive? Ar tai yra maištas laive, kur jūs galvojat, kad geriau už kapitoną žinot? Blemba, nu man atrodo kaip tiesa, jo crazy Dar istorija. ponioj man. Gerai. O tu sakai, galvoji tiesą? Gerai, aš sakau tiesą, bet aš netikiu. Gerai, manom, kad tai yra tiesa, labai svarbus taškas, bet tais kūnais, kai tai yra tiesa ar melas? Tiesa. Gerai, Ta prasme, jisai man sakė, kad čia tiesa, aš negaliu patikrinti, bet aš vis tiek manau, kad čia melas. Bus trečios kortelės. Kaip Eglė Jurgaitytė seksis, paskutinis žmogus, plojimai dar kartelį jai. Esu įsimetusi į sektantų festivalį ir ėjau su visais per karštas žaryjas. Aš buvau ten. Galimai. Kas čia per festivalis, kaip vadinas? Nežinau, bet gal kažkaip su debesų pieva, debesų šokiai. Čia, bet čia yra Kažkas su eventas. debesim. Kodėl ant žaryjų, bet apie debesis? Bet čia vis tiek official, čia ta prasme yra eventai Facebook'e. Kiek žmonių buvo Man festivalyje? atrodo, nu ten koks 100 po. Kokioje vietoje vyksta festivalis? Prie ežero. Kokia? Crazy. Kokia? Jūs suprantat, kad aš įsimečiau į jį, o ne važiavau tą. Kaip čia gavosi? Kad tave nuvežė tiesiog ir viskas. Nu, taip aš dėl to nežinau lokacijos. O kaip tu įsimeti, kaip čia taip Jurga blemba įsimetinėja į judesį? Priplaukiau su valti. Tai sakė atvežė. Ne. Atplaukė su Aš valti. sakiau įsimečiau, tu sakai, kad O tu su kuo atvarė ir viena? Į tą festivalį įsimečiau su tokiu draugu. Arabas buvo. Kalbekinė jau jo. Ne, azijat. O ką veikiai prieš ten įsimetant? Buvom sodyboj pas draugus. Buvo sodyboje, o Kitam kokia čia vieta? krante. Kokia vieta? Jo, kur čia? Už vievę. Už Vievę. Ble, nežinau, kur tai. Ties elektrinė. Kauno. Nu, link Kauno. Festivalis su Ten elektrina. kažkur reikia nusukti ir ten yra Nebūna kažkoks tokių. ežeras. Ten paukštydas. Už Vievę ir tai jūs rimtai su valtim atplaukėt ir įsimetėt? Jo, mes. Gerai, Kokią valtį ėjai per žaryjas, man šitą vietą užstrigo. Kiek buvo išgerta? Alaus gal vienas? Čia buvo tik Vienas pradžia, alaus, aš jo, buvau tik jo, atvažiavus. vienas alaus. O tu tokia esi panikė, vienas alaus ir pisė, kad buvo. Čia buvo Bet aš tavo ne dėl pradžia ar alkoholio. festivalio pradžia? Ne, tai ten festivalis, taip sakė, vyko ten gal 4 dienas. Jie ten... O iš ko sprendė, kad ten sektantų kažkoks festivalis? Na, Širinskai nebuvo. aš... Nes man atrodo, tiesiog granatose buvo ir tokie, ui, tu, nu, sektantai, ble. Ne, nu, mes sėdam pas draugus prie laužo, kažką bendraujam ir tada girdim per ežerą eina garsus toks būgno. Supratom. Ir tokios eina. Ten balsas, jo. Ir tada tipo pradėjo eiti ten laužo šviesos ir mes matom, kad ten kažkur. O apsirengę kitam vienodai krante- visi buvo? Ir ten visi tai baltai apsirengę tokiais laisvais rūbais, tokiais kaip lininiais. O ką sodybų šventėt? Tiesiog Ai, pasėdėjimas. tiesiog pasisė. Eilinis penktadienis. Dirba, man taip nėra buvę. Tas bičas, su kuriuo plaukai čia bernas tavo buvo? Ne. Ai, Okay. tai neištikima, reiškia. Ar tenais tam tavo sektantų vakarėlėje gal netyčia buvo vien vyrai? Ne. Okay. Na, buvo ir moterų tokiais. Ar ilgais buvo plaukais. sexual stuff tam festivalį? Aha. Vyko kas nors seksualinio?
Kai jeigu atplukit. Nes koks tikslas sektą turėti, jeigu... Nu, aš nežinau, ar ten, nu, tipo, tikrai sektantų. Ten gal tiesiog tokių... Ten gal tokių laisvos sielos žmonių gal buvo festivalis. Kas dar buvo smagaus sektantų festivalį? Kas tau patiko? Pohodai įsimetė, čia net nesekta. Kas yra pohodai? Blet, kaip... Kempingas, ne kempingas. Ne, ten vyko festivalis. Nu, tipo, ir ten palapinės, ten visi žmonės miegojo ant žemės. Ten tokių kilimėlių ir ten tokie visi vaikšto, tokie laisvos tokios sielos ir tada ten mušo bugneliu, ten prie laužo visi ten ratu eina, ten kažką. Esu matęs video, kur prie scenos 6 ryto šoka vis. Kažką ten... Man atrodo, iš to festivalio. Nu, bet ne tas vaibas, ne tas, žinokit, vaibas. O kas buvo smagaus dar tam festivalį? Kas įstrigo? Ar tik, kad per žarijas vaikščiai? Nu, tai jo, tai mes ten tada visi taip žmonės, mes išsilaipinom per Nendrės. Taip slaptai praėjom, ten įsimetėm, palaukim, kol ten praeis žmonės, tada slaptai užėjom už jų ir tada taip ėjom kartu su jais link laužo ir ten muša bugneliu, ten yra kažkoks vadas genties. Ir ten kažkas, ten tipo jie eina visi ratu aplink tą laužą, ten dainuoja, tokias dainas. Visi baltai apsirengė ir tada jūs tiesiog su Nike. Ten galimai visi buvo ant grybo arba ant kažko, žinok. Ne, bet čia jūs labai gerai. Apie grybus arba gerai. Ne, nu tai aš dėl to, tai gal niekas nematė. Per žarijas ėjai. Tai jo, ir tada visi pradėjo eiti po ratu ir tada žiūriu, kad ten jau tas žarijas, ten jau skirsto. Ir sako, viskas, dabar eisim visi per žarijas, nu ir mes jau irgi einam tuo ratu ir tam visi šypsos. Bet aš tau sakau, kad jie turėjo pastebėti, kad jūs ne iš ten esat, nes tu sakai, kad visi baltai apsirengė. Nu ten tai baltam visai buvo apsirengę. Visai. Nu, tipo, aš manau, kad mes išsiskyrėm, bet ten... Tu buvai apsirengus dabar galiu. Aš buvau su juoda koža. Gerai, jau dar ką. Tu buvai kaip meška, liūtų tarpe. Ten visi tiesiog džiaugiasi tuo momentu, niekam ten nebuvo. Supratom, stipriai kaifavę. Kas ten per... Bendravai su tais žmonėmis iš tenais? Ne. Ne. Ten visi buvo tam momente, tam vyko kažkokia ceremonija. Ten aplink tą laužą. Ką? Kiek laiko buvo ten? Nu, kokį pusvalandį gal tam praėjom. Pusvalandį buvai, atvarėjai pisai ant žarijų ir varai namo. Jo, į valtį ir atgal. Nuo olos tokios aukštos nešokinėjo žmonės, seno amžiaus. Senukai nešokinėjo. Saulės ne tas filmas. Midsommeris skriptas. Ne, gerai, aš sakau, kad labai tikėtina. Aš sakau, kad labai tikėtina, man, kad tai yra tiesa. Eglė, pasakyk mum labai įdomu, parodyk pėdas visų pirma. Ne, bet kaip buvo, ar tai yra tiesa ar melas? Tai yra tiesa. Tai yra tiesa, super. Paduotas tašką laimi Monstrų biuras, tačiau pergalę išneša VTP. Pasveikim dar kartelį Manto komandą su pergalė. Ačiū jiems. Ačiū jums, Gebra, kad atėjot, labai dėkui. Ačiū jums, žiūrovai, už savo iPhone ekranus. Matysime kitose kartuose. Iki.